Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbį ir kaip jau įprasta, mūsų vienintelis ir nepakartojamas Bernardas Ivanovas ir mes su juo leidomės į tokią baisę kelionę, pjauti, pūlinti visus pūlinius. Tiesą Ta. sakant, kurie yra mūsų valstybingumo istorijoje nu, ir akivaizdu, kad po, po kelių pastarųjų epizodų, kuriuos turėjom apie tai, kas vyko. 40-41 mūsų žodžiu, elito virsmai po to turėjom apie nomenklatūrą ir, ir šitą visą sniečkaus lietuvą. Galbūt dabartnie kartą mažiau šitas, šitas pavadinimas galvanizuoja, ne kokio brazausko pavardė žodžio, bet kaip jau kurie žiūrėjot, tikrai supratot, kad persona irgi buvo. Ypatinga, nu ir šiandien, aišku, mes, mes turėtume kažkaip tai judėti į priekį ir akivaizdu, kad to įsilinkty 90-ųjų metų niekur nedingo ta nomenklatūra ir, ir šiandien matyt mes turim aptarti tiek komunistų partijos narius. Čia, Klausiau ne vieno signataro, kuris savo, kad, na, nu, žiūrėkit, čia du trešdėliai sąlyžio perstvarkymo tarybo, čia komunistai, čia apsiversti, susitvarkė, vieninteliai blogi, tai platformininkai, buvo žodžiu. Visą šitą apšnekėsim, bet dar yra ir dar didesnis skaudulys, <coughs> va, nuo kurio aš noriu su Bernaru ir pradėti. Tai yra iliustracija, ir, va, kaip tikėjom, su Bernaru iki epizodo aptarėm, kad yra žmonių, kurie Ta de-sovietizacija, mato pakankamai blaiviai, bet kaip palieti iliustracijos išviešinimo temą, žmonės pratrūksta kažkokiam keistom emocijom. Tai va, ką gebystai. Taip, gebystai. Ir tie, kurie prisipažino ir kuriuos saugo gryfas, ir gryfas buvo praplėstas. Ir valstybės interesas yra, kad, žodžiu, saugotų jų. Jų tapatybės, nes kitaip, jeigu jas bus išviešintos, tai Rusija aktyvizuos tuos, kurie yra mum nežinomi, kurie yra nesiilustravę, kurios mūsų istorika yra netradę žodžių. Ir tada tie, nubėjausiu melotie, dabar matyt visi tie 70-iečiai, plus minus, tie neprisipažinę, 60-70 metų matyt, kai kuriem gal ir daugiau, jie tada į tą mūsų valstybės audinį įsiskverbs dar giliau ir mm -hmm. pakenks valstybei. Varna, kaip čia? Va, ne, mes šitą naivų sukčiavimą demaskuosim šiandien, bet aš norėčiau pradėti nuo tokio teisingumo. No, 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 no. Tiesingumo. <laughs> no, jo, ar žinot, kad šalis, kuriuose buvo... Išviešinti iki GBS sąrašai, atlikta iliustracija. O ko, kas yra tuo šalis, nu, Kalbanija? Lenkija, nu, Latvija, ir kai kurios kitos, Vokietija, žinoma. Jie iliustravo ir išviešino. Pašios keli geresnį. Jo, pašios keli geresnį. <laughs> Dar noriu. Corele... <laughs> ko, koreliacija, manau, tiesioginė. Kodėl? Todėl, kad Tai tiesiog nesusijęs su nebejotinai korupcijos ir bendrai supavimo politinės visos sistemos laipsnio ir arba gedimo, sakykime, laipsnio. Be jokios abejonės, manau, čia tikrai yra ir ganėtinai tiesiog nekoreliacija. Bet pradėt norėčiau štai nuo ko. Norėčiau pradėti nuo paaiškinimo, kodėl tie kegibystai, kurie buvo lietuvoje, yra absoliutus blogis. Tai yra tiesiog absoliutus blogis, prilikstantis Resident Evil ligmens blogioj ir jį reikia naikinti visais įmanomais būdais. Visokim, bet, bet, prie, prieš šiam išaiškinant, mes turim matyti, nu, pasakyti ateiginį, kad buvusių kolaborantų su kogembystais yra mūsų establishment. Buvusių nebūna. Buvusių buv... nebuvo. Tai yra vienas iš esminių šūkių, kurie, kur, kuriuo jie visada patys dar nuo, vos net čiaka laikų, nuo GPU laikų didžiavosi, buvusių nebūna. Jeigu tu pasivadinsi buvusiu, pamanysi būti buvusiu, mes tavęs surasim <laughs> ir aukštėje išteipdysim. Nu, arba kur nors uh, tam. Paryžiai ambasado į Sovietų nu, sąjungą įmūrėsi. Ne, bet Bernard dabar pasakysiu, laikai, nebėtie, čia, ava, va, laikai nes, ava, ne, bet jiegi čia buvo laikai ne. Ne, bet Stalinysiai sąjunga, o, a, to, kitos a, sąjungos. Aš pamanysim, pažiūrėjau, kodėl jiems laikas jie ne kitaip. Bet kiegybysams laikas jinai taip negu mums ir negu kito establishmento nariams. Reikia tas, kad kiegybys tai su Vietų sąjungai tai buvo uždara kasta ir joje, žinoma, buvo įvairių struktūrinių padarnybų ir suskyrė ten penktas, pirmas, devintas, ideologinis, viešųjų, iš jų kontražvalgybinis ir taip toliau ir panašiai. Tarp jų tos gradacijos buvo, žinoma, specifikos, buvo baltasis kaulas, buvo šūdinas kaulas, visokių ten buvo. Viena, viena, ką čia per kaulai pasakai? Na, nu, tai ten buvo gradacija, kas yra elitas, kas yra tiesiog pastumdėliai, praščiokai, aptarnaujantis personalas, nu, tu Putinas priklausė būtent tam. Šūdinam kaului. Jo, šūdinam kaului jis tiesiog rūpinosi faktiškai, nu, procesais, tam tikrais organizacijomis, nu, organizacija, ten sustikimų, tiesiog reikalų nesprendė, o tiesiog užsiminėjo, nu, buvo aptarnaujantis personalas. Kėgybės tuo tarpe tokių, nu, nevertino labai ir jie buvo tiesiog pastumdėliai. Šestiorkis, paprastai tariant. Kėgybė tai buvo mafija mafijoje, sakinti. O čia reikia tą aiškiai suvokti. Jau pati sovietinė ta sistema, komunistų partija buvo mafija. Pati vadovavosi mafijiniam visom panėtkiam. Jokie įstatymai ten negaliojo. O Bernardai, aš, aš noriu dar at, jūs uh, užklausti. Kaip jūs, vat, tam kontekste buvusių nebūna ir panašiai vertinat tos, kurie sako, nu, vat, aš buvau tik rezervo. Va. Karininkas. Na, nu, pavyzdžiui, turime mūsų buvusį užsienio reikalų ministra Valionį mm. arba buvusį VSD vadovą Pocijų, žodžiu, kurie va, va. buvo karininkai. Mhm. Kuri buvo karininkai. Karininkai. Rezervo, galime, rezervo. Šiuo atveju nebijokim su pamasgom iš, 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 išmesti tokius kūdikius. Nebijokim. Manau, blogiau nebus. Nereikia bijoti. Čia, jūs suprantat, mano galvoje galioja kaltumo prezumcija. Vis dėlto. Net nebejoju, kad tam tų rezervistų tarpe buvo nustabių žmonių, kurie tiesiog visom prasmėm buvo patriotai. Bet, kaip sakant, jeigu patekai, nors kai tik ant tavęs vis tik kryžius. Ir turėtų būti kryžius. Nes čia žaisti tokių žaidimų, geras, blogas, kiek tavyje, šakalinė, kiek tavyje to bolševizmo, na arba kagebizmo, nu, kamuolį. Nu, šakalinė, jūs tokie buvo pasvarstymai? Taip, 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 buvo ten tokie, pusiau anegduotiniai. Ne <laughs> apie čia, tai ne apie ją. O būtent apie tą mišlą, kuris yra būtent gebizmas, aš tai pavadinčiau. Va, ir va, kaip ir sakau, tai yra, nu kaip, žiūrėkit. Na, nu, aš nenoriu ten tų visokių filmų minėti, ten buvo visai prastas, toks buvo filmas Sicilietis, ten su, beje, pagal to paties autoriaus, kuris parašė ir Kristatė, Lambertas, nubaidino, žlugęs visiškai filmas. Bet, suprantate, ten paprastai yra, mafija irgi turi savo rezervą. Na, nu, mafija turėjo rezervą. Tar kitko, dar jeigu norte apie rezervą, dar pasakysiu. Buvo toks serialas, gal dar yra, nežinau, slypers vadinimas. Slypers. Yra filmas, tai ne, ne filmas. Serialas. Iš esmės. Jis vadinasi, kad dar naras veikia. Čia pavadina jo studentai, mokslininkai ir mokslininkai, aš žodžiu, aktualų kadar naras žiūri. Mes ruošiamas. Ir ten apie tos instrumentus, kurie naudojama esant tiems rezervėm, na, kuriuos tu esant reikalui gali panaudoti. Tai yra tiesiog išteklius, resursas, medžiaga, priemonė, kurią tu gali tiesiog esant reikalui aktyvuoti ir, na, nu, gerai, nenori atslypęs. Born supremacy. Ir skambutis <laughs> iš čia žėvė būstinės agentų į Paryžių. Jis vaikinas tiesiog pardavinė gilities, ar gal, nežinau, užuolaidą. Ne, ne, ir jo, nu kažkaip iš ten nebuvo. Ir po to, kaip jau nomokytą įvyko. Išjungi čipčiuk savo tą super duper gadgetą. Viską metą ima patranką ir be gėlėšių. Piškinam susikėdėšę. Sprendat, na, nu, aišku, tai yra kinematografija. Tačiau tame, kaip ir dažnai būna, yra nemažai tiesos. Taip, kad, kaip ir sakau, nebijokim tos rezervistus irgi su tą balėję pamazgų išpilti ten, kuriems ir vieta. Va, taip, kad čia... Gerai, prasme... dar, dar vieną, palieskim tokį momentą. Kokia galėjo būti situacija jūsų manimu, kad žmogus nu, savanoriškai tapo rezervo karininkų? Nu tai čia prestižas, čia tau karjeros perspektyva, tau bonusai patys įvairiausi, tau geresnės gyvenimo sąlygos, tau privilegijos, tu tampi e, išrinktųjų kastos. Bernalė, bet, bet nu, čia kažkoks šiek tiek ir, ir kvailys turi būti, jeigu kažkur, sakim, tai po, po 85. Nuo šeštų metų tu renkaisi iš tai ką? O at nesakykit, o at nesakykit. Tuo metu 85, 86 ir netgi 88 dar netai viskas buvo vienareikšmiška. Jie beje patys, va, tokie gebystė, jie puikiai viską žinojo. Bet čia vienas labai svarbus dalykas, kodėl tai yra mafija mafija. Pirmas dalykas, pradėkime nuo to, kad jie buvo realūs Sovietų sąjungos bosai. Tai yra, jie valdė viską, viską kontroliavo ir buvo nepaprastai pavojingi. Turėdami išskirtinius resursus, tame tarpe žmonės dar... Sprantat, tai... Tęsis ilgai ir seniai, dar nuo tų laikų, nuo tų, kaip vadino, sučiavojimo, karių karų zonuose, kai zonas buvo naudojamas prieš politinius ir NKVD, GPU, nesvarbu kaip jie vadinasi, MGB, tame dalyvavo sausim. Jie verbavo, jie diskreditavo, jie piūdė vienus prieš kitus. Nu viskas prasidėjo nuo to, kai dalis Zekų išėjo į kariuomenę per Antrąjį pasaulynę karą, na, nu, su Vietų Sąjunga kariauti ir juos visus pavadino sukomis, nes jie bendradarbiauti su zonos administracijo, o joks vagis su zonos administracijo iš principo negali bendradarbiauti. Ir tas, kuris bendradarbiauja, iš karto tam pasuka. Ir suka reikia, nu, jam plunksna po šonkauliu, nu, kaip jums sakoma, iš karto, viena reiškia. Ir kaip gebystai, juk jie, nu, tada ne, kaip gebystai, tuo labai meistriškai, virtuoziškai žaidė. Ir aš sakyčiau, būtent tas buvo laikotarpis, kai jie vat, ir tapo to, ko tapo. O toliau, apogeijus, tai žinoma, jau bėrijos laikai, jau Ir jos laikė, kai Bėrius tą ta, bėrėjo, tapo realiu, faktiškai, šešėliniu suietų sąjungos bosu. Nors pačiam paskutiniam etapu, kai jau metą jo, na, nu, sakinti, buvimo ten, na, valdžioje dar su Staliniu, turiu menį, paskui mm -hmm. sušaudytas. Jis, jis jau nebebuvo KGB, nu, MGB, toje struktūroje. Jau, jau Stalinas jį patraukė, jis pradėjo prarasti kontrolę svarną. Stalinas suprato, kur situacija pasisuko su KGB struktūrom, kad KGB struktūros jie gavo Fantastišką galią, tam laboratorijos su nudais, visokie preparatai, ginklai, branduolinės technologijos ir taip toliau, agentų tinklai. Juk faktiškai po to, kai bus sunaikintas kominternas, tai bus tos saugumas sovietinis, jis juk turės plačiausią visokių nelegalų tinklą, žudykų ten ir taip toliau ir panašiai. Įtraukta pusė tos rytų centrinės Europos. Specializacija. Kas už ką atsako, už ką atsako bulgarų, už ką atsako ne. Žodžiu. Tai atsakė, o čia yra atsakė lietuviui. Na, čia dar mes <laughs> prieš Bet esmė tame, su, su vietų KGB, nu, ar sakykime, tos struktūros, kurios visai vadinos, kaip ir sakau, nuo čia ką, GPU, NKVD, paskui MGB, nesmė, ne šiandien tie pavadinimai keisys, FSB, jau paskui ten suskaldyšės. Tai yra spruitas kaip reikia. Ir po to, kai Stalinio nebeliko, kai jį patvarkysiu visokos sprendžiant, dėja, yra tokia, nu, kaip sakyt, versija vieno žmogaus iš KGB, dėja, kuris davė interviu, ne kaip interviu, jis susitiko su istoriku ir dramaturgu Edvardu Radzinskiu, jis tą temą buvo pakėlęs, talinių mirties, jį labai domino, kas ten nutiko, nes jis pakeitė kardinaliai savo nuomonę. Iš viso kospreminių buvo aerosolis išpūstas, ore ir Stalinas pakvėpavęs, ten mėgodamas ir užsilenkė. Nes juk jis paruošė kameras visiems, visiems savo artimiausiems, Khrushchovui, Malinkovui, Bėryi ir kitiems, jau buvo paruoštos kameros specialius su vyriausybiniu ryšiu telefonai virtuškės buvo pastatytos, tas, nu, suprantama, kam tos kameros, todėl jie uh, stengiasi, nu, uf, uf, kaip sakyti, užbėgti už akių. Ir vat, po to, kai nugalabis berė, uh, vis dėlto, aš sakyčiau, uh, sovietų lyderiai puikiai suprato, kur čia viskas eina ir jie pabandė tą struktūras atsverti atsverti vidaus reikalų sistemą. Ir jie paraleliai tai mafijai, kegybistiniai mafijai, sukūrė dar vidaus reikalų sistemoje tam tikrą mechanizmą, kuris kažkiek balansavo. Buvo politbiuras anviršau su visom tom komunistų partijos aukščiausiom struktūrom. Plėnumas kažkoks ten atam, kuris nugalėjo Kruščiovonį ir taip toliau. Ir buvo kegybė ir, ir, žodžiu, vidaus reikalų sistema. Ir vat, kada įvyksta proveržys, kai ta kegybistai pagaliau laimi, na, Kai tampa Suvietų sąjungos vadu, būtent Andropovas. Tapus Andropovui Suvietų sąjungos vadu, kai Gebeklanas nugalė ir praeškai užvaldo viską, o vidaus reikalų ministras nusižūdo tada. Uh, nu jam tiesiog buvo matoma, ultimatumas kružų pastatytas, arba tu pats savo kulką į galvą paleisi, arba mes tavęs visą šeimą nukinkinsime. Na, nu, čia metodai tokie, jūs supraskite. Uh, aš manau, tą pasme, uh, kozenostras su visą komorą kampe rūko. Taip pat Bernardai, jūs jau dabar. Aš šiam kontekste vadinu. Lietuva, o dabar mes okay. einam prie Lietuvos. Einam prie Lietuvos. Suprantate, Lietuva, vat, komunistų partija, uh, grūna tai sistemai. A, tai sistemai, sovietiniai sistemai. Tam. Malohui, grūna ta, a, no, kaip, a, niekai, na, tam nuliniu koju. Ji galėjo atsiskirti. Ji galėjo atsiskirti, na kaip platformininkai, Adam Brokiautė ir vat, LKP. Na, no, o Brazauzkininkai, uh -huh. jeigu šito viso proceso antropijos nebūtų, dar patikėkit, Brazauzkas būtų toks pats Grįžkevičius, toks pats uh, tas sniškus uh, ir dar didesnis sniškus negu pats sniškus. Tiesiog jis tapo to, kuo tapo, ne todėl, kad jis buvo nuostabus žmogus ir tikras patriotas, Net, o todėl, kad jis buvo, buvo va, va, va. oportunistas. A, oportunist. jis buvo absoliutus komunistų partija mūsų aktyvas, tai faktiškai vieno oportunistai, sukčiai, perėjūnai ir visokie prisitaikai. Keliai. Tai čia, taip, minimum. Va, o kaip gebistų tarpis, man atva, ta sistema, jį kooptavo narius maksimaliai giliai ir maksimaliai, sakykim, taip, ne viešai. Na nu gerai, bet žiūrėkit, vienalė, aš noriu, čia, kadangi dramatiškai čia viskas uh -huh. uh, skamba. Taip, taip. Yra toks, va, aš irgi klausiau vidienio povelio Andriukaičio įstojimo forume, žodžiu, ir jis ten paminėjo vieną žmogų, kuris, oh. nu kaip mes galim jį kažko kaltinti savietmetyje. Kalbain apie giršieną. No. kuris nu ne, neoficialiai yra sakoma, kad galimas, kai gaba, nu žodžiu. Jam yeah. pasakysiu apie tai irgi. Tai va, ir, ir, ir mm. va žodžiu. Mm. Tai tiek, mm. tiek žmogus dirbo Lietuvai, toks išlaikytas mm. uh, Seimo pirmininkas buvo, tiek uh, politinių viražų ir kovų su suvaldė. Su mm. ir, ir, ir žodžiu dabar, nu. Nu, vad, nu, kas iš to, kad, nu, buvo, nu, buvo. Pačiuosiu klasiką. <laughs> kas galėtų panėkti, kokia buvo klasinė. Po, nee, <laughs> nee, nee. po vieną jūs visi nuostabi žmonės. <laughs> Bet krūvoj. Nie, kažkoks košmaras. Ne, čia Napoleonas kažkada pasakė pas savo generolus nevykelius. <laughs> po vieną jis ten... Nors nu, paskui daug kas ten pakartoja žmonėskis tą frazę ir taip toliau. Mm -hmm. Tai po vieną visi labai mėli žmonės. Ir supraskite, net Čiakotyla tas, va, kuris ten nužudė dešimtis vaikų, irgi ne kiekvieną dieną, žinokit, žudė. Nu, jis kartais ten <gibliotis> uh, pravesdavo per gatvę, suprantat, bubūte, uh, kartais ten, uh, na, nu, parduotuvė atsiskaitydavo. Ką nu gerai, nenoriu čia ketvirčiuodavo bubūte. Nu, Žaudimas. <gibliotis> ne, Balas Lekteris, irgi ne kiekvieną dieną... Ponis <gibliotis> Važiuojas. Ir ketvenis, suprantat, kokio nors simfonijos orkestro nevykaliu, na, fleitysto kokio. <gibliotis> Taip kad šia prasme, Aišku, kupuikiausiai galima, galima save apgauti čia labai greitai, ištraukia iš uh, bendro to konteksto kažkokią istoriją, kažkokį momentą, jį pastatė ant piedės, čia tai yra senas geras propagandistų metodas. Tu ištraukia kažką, pastatai jį, sureikšmenį, lindži didelę tokią, na, uch, zumas ir nujo, o ten tada, uh, kaip sakyt, yra atitolinta. Va, va tai reikia, kaip pasakyti, turėti omenyje ir neleisti a, šitų manipuliacijų. Tai yra elementari manipuliacija. Na bet Bernardai, gerai, tai tada paimkim vieną, paimėm pavyzdį dar vieną. Tai Kazimiero Danuta. No. Jo, nu, tai jinai tai, tai, net džiaugiasi to, kad... Bet buvo, taigi, nu, jinai tiek lietuvai daug gero nu, padarė nu. po 90-ųjų, aš turiu minėti. Buvo, ba, bandė išpirti kaltę jau. Pramušė kanalus, White House, e žodžiu, ir, ir, su, ir, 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 ir su Margaret Thatcher, e žodžiu. Nes man atrodo, dar jį galim lyg sveikatus palinkėti, ne, dar, dar krūta žmogus, kiek aš suprantu, ne. Mhm. Dar krūta, taip kad galime jį palinkėti sveikatus. Bet, suprantat, juk galiu išpriminti, kaip jinai neteko darbo vyriausybei. Staiga šoka kainos, sausio pradžio. Na nu, bet okay. paskui spaudos rūmai, paskui uh, Seinų televizijos, Seimas, va, kaip ten sakė kitas klasikas, atsiškinumas? Nemanau, bent jau Landsbergis, ne manėkite, kad yra. Na nu. nu, bet tai yra ir kita versija, kad mm. profesori... Nu, nereikėjo kitos ryškios asmenybės. Arba jie pasinaudojo. Arba jie, kas irgi net mestina, nes nu, gali ir pasinaudoti. Ir čia irgi yra vienas iš metodų. Tiesiog tuos, kuriuos reikia, gali panaudoti atitinkamų būdų ir tokiu būdu gauti kažkokį savo rezultatą. Taip kad čia, suprantat, epizodai. O aš šiuo atveju būčiau linkęs kalbėti konceptualiai. Konceptualiai. Ir, tai, tai, ir kūdikius su pamasgom taip pat. Vienim. Žodžiu, ilustracija tai turėtų būti su ašviešinimu. Ašaros, ašaros bėga, širdis skauda, rankos dar. Na, kitam sakėt. <laughs> nu, bet be, be, <clears throat> bet Bernalė, nu, čia yra paradoksalu, kad mm -hmm. labiausiai tas neįkrutinė besimušanti politinė jėga Lietuvoje galimai savo elite turi. Turi. Žmonių, Turi. kurie tas mėgiai tik... yra prisipažinę ir kurie ah, yra nežinomi ir uh -huh. kurie yra čia, mes kalbame apie topovdai krim. Ja, mes prie to prisipažį, mes irgi turėtume prieiti. Ir, ir, ir jie uh -huh. kažkodėl tą prasme negali, nes mes, nu dabar hipotetiškai, hipotetiškai, koks nors Europos parlamentaras arba kitas aukštas pozicijas Europai užimantis Tevinės uh -huh. sąjungos asmo, jeigu jis prisipažintų. Asmenu, ką jis praranda, būdamas 65 ar va. 68? Mm -hmm. Ką jis praranda? Vavano, nu, žiūrėkit, prisiminkime mūsų kopūstą. Nu? Čia kur į kapūstą? Kupūstą mūsų, a, sistemos kapūstą. Sluoksnis ant sluoksnio, tai paminat, mes apie tai kalbėjome. Mm -hmm. Ir po sluoksnių dar sluoksnis. Reikas yra tas, at, ką aš norėčiau paaiškinti. At yra tas branduolys, yra tos struktūros, a, kurios savo laiku a, to į viso įkėbėjus sistemą buvo giliai integruotos. Giliausiai integruotas iš visų. Nu bet gerai Jos... pažinkim, kad tie žmonės, kurie dabar, mm -hmm. va, tarkim, galimai, dar yra a, a, aktyvus a, politikoj, Nu, jie, kai jie buvo tam koptuoti, nu, jie tikrai labai gelmiškai giliai nenuėjo. Nu, jie, jie daugiausiai 30 metų jiems buvo, kai Sovietų Sąjungos žlugimo metu. Mes kalbame ir apie giminaičius. Ir apie, apie giminaičius. Taip pat tokios abejonės. Mes kalbame, žinoma, kad apie giminaičius. Žmonės bijo dėl pasorė. savo tėvų, bro, brolių. Jūs matėt reakciją Zinger. Matėt reakciją, Zinger. Na, nu, aš nepaminėjau va, su vardu, va, va. bet čia irgi labai natūralus. Matėt, jis sureagavo absoliučiai natūralus. Jis buvo visiškai natūralus. Ir tai, ką padarė tas va, mūsų antisemitiniais pareiškimais, garsėjantis tipelis, tai yra būtent tas šlikštus šantažas, tas šlikštus manipuliavimas, kuris galimas tik tuo atveju, kai yra va, tokia situacija. Kai tu tiesiog, arba kitas mūsų nuostabus klasikas ištraukęs raidžių trumpinį jo. Ir metai šešėlį ant pati žinoto, ko, ja, nu, irgi, taip, savo kokį tam vos ne poemoje, ką meistanais metai. Bet nesmė, ne esmė yra ta, kad vat, mes Stebime. Čia apie kokias poemas. Na, nu, ten kažkas? buvo, nu, mūsų nustabaus ryto, to Landsbergai, ten kažkokia apie Radžiulą, nu apie Radžiulą. A, nu, apie r, r. Kur po nu, to visam dokumentarinkui, kad taip pažįstum. Nu, aš ką ir r. sakau. Bet jeigu būtų viskas išviešinta, o iš kur ištraukia visus tos dalykus tas, pavyzdžiui, mūsų, pariškime, garsiantis? O iš kur? Sprendai, kad jis yra kar... atreip... garsiantis Žemaitoje. O iš Žemaitoje, tiesiog iš kur jis ištraukia? Uh, juk tai, kiek aš suprantu ir išdingai reakcijų supratau, kad tai buvo tiesiog, na, nu, iš viso, kas sprendė, tai yra taip, bet... Uh... O, o iš kur jis ištraukė? Nes paprastai nu tiesiog vieša šanta. Nu bet ir... čia vėlgi, matyt, jeigu tu turnėsi ko... topiku ir ten nesėsi archyvuose, galbūt kažką išnėsi. Galbūt, o gal ne. Kaip pavyzdžiui, per 33 metus niekas ne, neprasidėgo pro bylas ir dabar čia buvo surpris su visokie pasiūlyjai nu, kad... žodžiui ir, ir kiti. Todėl o jūs galite pateisinti nu, dar kitų. Ir archyvai būna ir riboto naudojimo, ir neprieinami istorikams, pri, ir kuo toliau, kiek aš suprantu, tu sunkiau. Kažkada buvo galbūt lengviau, tam paskui tą specialį archyvą, paskui perdė centrinėm, buvo pradžio čia Gedimino prospektais, tam prie Vilnos banko. Paskui ten tos bylos. Na, nu, nesvarbu, esmė ta, kad iš tikrųjų, vat, vat tai mes matom, kaip tai veikia. Na, nu gerai, Bernardai. Bet dabar grįžtam prie esmės. Ir grįžtamės prie esmės. Ar mhm. na, prie tų kegi bistrų, kodėl jie vis dėlto nėra tokie baltyvi pūkoti. Todėl, kad jie buvo į, įpinti, įsiūti. Į aušį, į tą labai tvarų ir labai stiprų, ir iki šiol, aš manau, nemažai dalimi dar išlikusi tą, na, kaip sakant, kanvasą, jo, bet tą tokį, jo, ant tą drobę, ant kurios paskui mums nupieštas gražus politinis paveikslas, du didelėmis ruodimis, demokratija, nu, nu, demokratija, tu valdžios skirimas, čia atasanas, čia, čia kalbu bendrai, ne, ne apie lietų, bet esmė, Na, Ta, kad tame dar plius yra keli labai svarbus lygmenis. KGB, organizuotas nusikalstamumas, tai yra dalykai praktiškai, va tuo metu, kalbamų laikotarpių, 88, sauguviškai, vienu metu tai buvo kontro, kontroliuojama. Tą visą tinklą. Na, nu, tai buvo valiučiai, farsovčiai, prostitutės, kurios, suprantat, nu, ten e, tokio tipo, kaip stylo dosija. Jie haimė. Jie, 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 jūs e, e, gali ten kokį diplomatą, paskui šankto žodžiu. Taigi, kaip tu verbuosi agentus, nu, e, e, tie visokie dalykai, jie, nu, tiesiog normalus dalykas. Taip, tai jie ta, žuvēji plaką, kad ir dabar žuvēji. Ir dabar vyksta. Taip, ten buvo visas skyrius gejų, kaip gybystų, kurie dirbo su diplomatai sami. Amerikos, Britanijos atitinkamos orientacijos. Tai čia istorijos, nu nežinau, prašytos dešimt, jeigu net daugiau tų knygų yra visokiam kalbom, prirašyta apie sovietinį KGB. Ir be to dar plus, kas atsitinka, o tai lygmenis. Taigi, KGB, organizuotų nusikalstamumas, privatizacija, ekonomika, įmonės, įmonių ryšiai. Jūs ką galvojat, kad šimtai lietuvos verslų, kurie iki šiol, da, man atrodo, oficialiai kalbama apie 270 įmonių dirbančių Rusijos, bet tai tik tai aisbergo viršūnėlė, ten visokių įmonių, kurios auga iš kagebystų, visokiausių tinklų, visokių kontrabandinių, nu, nu, kai mes girdim pavyzdžiui apie tai, kad va, čia vat, negalėjo penkis metus jie tą pataisyti, nu, skanierį, na, skanerį, nu, na, prie Baltarusijos sienos, pamanot, jisai tiesiog sugėdo. Ir, ir negalėjo. Ir, ir negalėjo. A, ne? o, nu, va, matot, kaip. Aie, jie negalėjo. Tiesiog, matot. Suprantat, čia yra irgi icebergų viršūnėlė. Tai yra tokios babkės ten. Ir taip tas tinklas gerai dirba. Jis, aišku, transformavus, jis pasikeitė. Jie nėra čia tokie babkės čia lietuovos kontekstų. Suktyvų, jo, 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 jo. lietu. Ir ne tik aš, manau, ir tos posuvietinės erdvės. Ta prasme, de facto, va čia ta posuvietinė erdvė ko puikiausiai gyvoja. Ir va tie kegibystai visokių pavydalų, užsislapsti, infiltruoti, mėgantis, nemėgantis, jie nepaleidžia mūsų. Ir va Latvijai kažkiek, na, kiti, va, Lenkai, jie, jie, jie išsprūsta. Viešinami, bet tu neviešinamas, tu lieki toj po sovietinį erdvėjį, tu lieki ant to kanvaso. Na nu gerai, bet, bet na, dabar reikia demontuoti tą argumentą, mhm. kurį mes girdėjom ir, ir mūsų laidose buvau pašnekovų, kurie uoliai gina šitą, šitą naratyvą, kad atskleidus, kas prisipažino, Sovietų, uh -huh. nes ne Sovietų, o Rusijos federacija, žodžiu, uh -huh. įgis pranašumą, aktyvuos tos, uh -huh. kurios gali šantažuos, tos, uh -huh. kurios gali žodžiu, ir, ir taip, uh -huh. žodžiu, Lietuva taps prastesnė situacija, negu yra dabar. Protelis jų toks pats nuostabus kaip ir tų VSDšnikų, kurie savo laiku tarpukarai sužinojo, kad mūsų vyriausybės posėdžių protokolai kitą dieną gulė Maskvoje ant stalo, pakeitė durys ir langus. Mat logika maždaug tokia. Tai yra tiesiog apgailėtinė kompetencija. Rikas yra tas, kad jau kas kas, bet... Uh, Rusijos kiegebės struktūros, arba kaip jūs ten besivadintų dabar, kad jie kažko neturi, kažko nežino, tai yra tiesiog vaivla. Tai jie viską geriau už jūs dešimt kartų žino. Jie viską dešimt kartų žino. Tai kaip geriau. galima tokį argumentą tada a, leisti savo savegerbiančiam politikui, pat nežinau, istorikui pasakyti viešai. Aš nežinau, kaip savegerbintis klausytojai nepasiunčia tokio istoriko povilnių. Vakos man įdomiausia - nes klausyti jo, tai savęs negerbti. Nes tai yra tiesiog į tau į eikis, tu nu, kaip sako, ne, ta buvo žodžiu yra sa. Jo, tam. Na, bet didžioji dalis neklauso. O... Didžioji dalis neklauso. Na, nu, ja. taip pat jis kalti, taip ir todėl turi katuri. O tu dėl turi katuri. Rezultatas va toks nemažai dalimi dėl to, kad tie klausytojai yra babausi. Na, mesilai. Va, ir jie tiesiog nesugeba... Tai Greičiausiai didžioji dalis jų net išvis neklauso. Arba neklauso. Ir, ir net tai atsistot yra... ir pasakyti, kad tu, žinai, bičias, tai tu kur nors kitur šitas savo blevisgas, aiškint, čia net komentuoti nėra ką. Čia atvainoj, nereikia argumentuoti. Čia tiesiog šios pavienių reikia su tokiu kalbėjimu. Čia yra tiesiog akivaizdus, įžulus, na, nu, aš sakyčiau, manipuliavimas. Yra aiškinimas to, kaip kažkam galbūt norėtųsi, kad būtų, bet taip nėra. O nėra, tai todėl, kad visada reikia turėti omeny, kad tavo oponentas, jeigu taip galima įsireikšti, o tos struktūros, KGB, Rusijoje, nėra tavo atžvilgių kaip... Plinktusas, na, tu jų atžiūrėsi plintusas, va, tą reikia suprasti. Ir jie visą tą informaciją po to, kai griuvo tos struktūros, ane, čia, 91 ir vėliau metais tempė. Sunkvežimis ir, ir lokomotyvais. Ir jie viską, kupaikiausiai patikėkit. Skaitmenizacija. <laughs> taip, taip, taip mišustinas tą padarė jau seniausiai. Skaitmenizacija, prieinamumas tų bylų ir visų tų reikalų ten yra, manau, tokiam lygiai, kokiam mūsų keuram stogui, na, nu, postogui, kuriuo gyvena mūsų specialistų tarnybos, net nesisapnau. Taip, kad čia prasme, dėje, bet, bet reikia ber... šitą dalyką turėti omenyje. Bernardai, ir... bet, bet čia. čia... Klausimas tada jau atsiranda platesnis. Gal čia, kodėl visuomenė, kuri jūsų manimų nesiunčia antrijų laiškų ir, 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 ir galų gale nesiunčia. Tai nereikalauja, kad viskas būtų išviešinta tai ir tai galiausiai atskleista. Galbūt čia problema yra ta, kad nu, visuomeniai KGB pirmiausia tai yra sovietmečio kažkoks tai žodžiu, nu fragmentas. Sovietmintis didžiai dalį visuomenės buvo Nu, rūpešių per daug nekelintis, nereikėjo galvoti, kaip nusipirkti būtą žodžiu ar kaip gauti darbą. Tie dalykai buvo įspręsti, bet to didžioji dalis tų, kurie dabar dar yra gyvi, buvo jauni sovietmečių. Ir tie visi psichologiniai dalykai persipinę, nu, žmonėm verčia nu, nesureikšminti iš tų dalykų. O čia yra viena iš bėdų. Mūsų didžioji visuomenės dalis į uh, tą kėgybę... Ir tada, kai buvo jie dar homosovietikus, tikrai žodžio prasme, ir jau vėliau po 21-ųjų žiūrėjo su tokiu pagarbiu baimės jausmu. Na, nu, elitinė struktūra. Sovietmečiu, aš tokių istorijų žinau ne vieną, jeigu tu nori įspręsti kokį nors reikalą, nu, surasti teisybę. Pavyzdžiui, jeigu tavo ten kokį ten artimą žmogų užmušė armijoje, ten suspardė, arba šiaip apjovė kur gatvį, tu į miliciją, nei į miliciją, nei į prokuratūrą tau nepadės. Reikia turėti gerą pažįstamą kigebystą. O kiek gebystas kažką to gali padėti. Bent jau sužinot, aišku, jokios teisybės nebus. Tu tikrai nepasieksi, kad tie milicininkai, kurie kažką padarė, dar kas nors, kad bus nuteisti ir nubausti, pavsiais trūgosti zakoną. Danį vien, žinoma, kad ne. Bet jeigu tu nori bent kažką sužinoti, ar kažko, nu, kažką atgaut, kažkokį, nu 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 kažkokį, nu, nu, kažkokį, nu, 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 kažkokį, nu, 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 tai tada turėk pažį, pažį, tą kiek gebystą ir jis tau padės pagal, nu, sustarimą, nu, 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 sustarimą, nu, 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 sustar, nu, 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 Ir nelabai artimas. Galbūt tiesiog taip padės. O jeigu negyvenait, tiesiog kas nors suvestave, na, parpažinti. Na, nu, tai tada viskas bus. Jis bus viskas, kas žingsnis. Suprantate, iš tikrųjų taip. Ir aišku, kad tas požiūris, manau, į KGB, nu, nu gestapas ir gestapas. Nu, juk supraskite, pati vokiečių visuomenė po karo, jau okupacijos sąlygom gyvenusi. Nu, pirmas dalykas, ten tų visokių uh, uh, Nacijų partijų narių pilna buvo visur, nes kitų nebuvo. Ir jie pagarbiai žiūrėjo ir gestavininkus, o Hitleris dargi, kuris ten metais 56-ais buvo laikomas vienu ryškiausių ir geriausių politikų Vokiečių. Taip, kad ten tas buvo. O buvo okupacinis režimas, buvo Amerikos armija, va, tau čia prancūzai, ten britai ir sovietai, žinoma, kurie iš visų suvėtėsų, ten atsipsikacijos nevykdė, žinoma. Va, taip, kad netokiam sąlygom tokie dalykai, o čia jokios desovietizacijos, nežinau, mes net savo kažkokio teismo organizuoti negalėjom komunistams, jokių pavyzdalų. Mes tik daug kalbėjom apie tai, kad reikia organizuoti. Taip, pasaulinių lygių turėjo būti Nürbergas užsivėti nusikaltimus. Vien Stalinas savo valdymo metais nugalabijo apie 20 milijonų žmonių, plus minus, ten, na, nu, jisai valdė ilgiau negu Hitleris, suprantama, bet jeigu skaičiuoti pagal našumą žudinių, na, nu, tai dalykai palyginami. O, galėtų ten o, per metus, o kiek jisai nužudė per guludomorus, per tą, na, dešimtą, per gulagą, nu jo, galiu taip palyginti. Taip, kad čia prasme, vad, yra tas visuomenės, aš sakyčiau, nepagristos tolerancijos momentas. Tai Ir jūs matot, kad visam tam bendram desovietizacijos paveikslui Eikslę, negalima apsiriboti tik tai komunistų partijos žodžiu, ten narių. Ten komunistų partija tai yra iš viso apie nieką. Niek. Komunistų partijos tų narių aš absoliučiai nesureikšmičiu. Bet ar yra, bet ar yra skirtumas tarp eilinio komunistų partijos nario? Ir pavyzdžiui, komunistų partijos nario, kuris buvo partijinėje nomenklatūroje arba valstybės kažkokia struktūra, užėmė aukštą postą. Pavyzdžiui, vaikštų no. 20 žmonių mm -hmm. tenais, mm -hmm. kai kas ten buvo nu, gerokai aukščiau pasistudėjęs. 12, ja, jeigu neklystu žodžiu. Jie turėjo privilegijas, jie turėjo daugiau privilegijų, geresnį racioną buvo pritvirtinti prie spets parduotuvio. Šią prasme, jie, žinoma, gyveno geriau. Tie sekretoriai, kurie užėmė aukštesnės pareigas negu ten eiliniai kažkokie. Eiliniai iš jų nieko neturėjo. Jie tiesiog turėjo partiniuose susirinkimuose ketvirtalį, kada ten pas juos vykdau, sėdėti ir klausytą visą marazmą, kurį ten dėstantis atstovai patys netikėjo tuo, ką kalba, o tie, kurie sėdėjo ir klausė, irgi norėjo tik, tik kuo greičiau iš ten įsinešinti. Tai tai, tai buvo tiesiog ritualas. Tai Komunistų partijos, ten pavyzdžiui, paskelbimas, žinot, ten, ten, nežinau, teroristinė ar kokia ten, ten nusikalstama organizacija, čia yra apie nieką. Na. Ne, komunistų partija žinoma ypač savo tuo pirmuoju laikotarpiu, nu, na, Lietuvoje aš sakyčiau, turbūt iki 58 metų. Tai jūs visgi skiriate lai -lai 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 laikotarpį? Komunistų, komunistų partijos prasme tai tai. Nes tuo metu dar, kai tos saugumo struktūros įgavo savo tą, na, nu, sakim taip, didesnę galią, tai tada, žinoma, toje vietoje, nu, tokius vietos nebūna tuščios, ar ne? Tam tikrą prasme užimnėjo ir tą patį komunistų partiją, kai kurios dar struktūros ir paskutinės. Ir paskui įvyko nu, tokie, tokios linkties, kad komunistų partija degradavo kaip kažkokia efektyvi struktūra, o saugumas jis stiprėjo. Jis įgavo vis daugiau ir daugiau įvairių resursų, galių, galimybių, įtakos, informacijos. Juk, juk kaip ir sakau, dabar žiūriu vat, reportažą na, tokio žurnalisto pienai. Galim tai vadinti, kas ten kalba su specialistais armėnius, azarbaidžiano konflikto Kalnų Karabache, ten kažkokia samuso teorija. Tai nėra samuso teorija, nes samuso teorija apie kitus dalykus. Tai yra versija, sakyim. Bet įdomu yra tai, kad jie ten kalba apie dokumentus. Dokumentus rodančius va, to konflikto Kalnų Karabache pradžią. Kaip tai viskas buvo organizuota. Ir įdomu, nes... Kaip steigia Karabache? Ojoj, ojoj, kaip jie Kalnum. ten steigia, kas ten vyko, kaip buvo organizuota, kaip gebė Kalnų Karabacho vadovo, beje, etinio armėno ten tas raštas, suderintas su Maskova ėjo ten tam, kad visai, kaip ten sakot, Celsia Bratneras matytų, galimas ten, galimybės ten žodžiu ir taip toliau. Bet esmė net netame įdomu yra kitka, į ką ir atkreipia dėmesys, kad jis skaičiau prieki trys žingsnius. Jie skaičiau į priekį, trys žingsnius tada. Tada KGB stovėjo, skaičiau. Ir jie jau buvo su Jojus Sąjunga palaidoję. Kokiais 87-88 metais? Tai aš sakyčiau, jau anksčiau. Jau Andropovas nu, turėjo visą informaciją apie tai, kas su Jojus Sąjunga yra viskas, rakas. Tik tai jisai dar galvojo, būdamas įgyjotu matomai pakankamai dideliu, kad dar galės į tom savo priemonėm kažką pakeisti. Bet didžioji dauguma, aš manau, KGB stov puikiai suvokia, kur viskas eina ir kad reikia tam ruoštis. Tai štai, jie ruošiasi, ruošiasi pirmai pakopai. Tai postsovietiniai laikotarpiai situacijai ir sekančiam etapui, post postsovietiniam etapui, kai reikės, kaip jie patys ten kalbėjo, atgal surinkti imperiją. Kai po tos gruties įvertinus padarytas klaidas visų pirma ekonomikoje, jeigu jūs pasižiūrėsite to paties putinizmo raidą, tu pamatysit, kad Putinas visų pirma stengsis ištaisyti tam tikras klaidas. Ir šis jokos sprendžiant, bent jau iš dalies jam pavyko. Aš kalbu apie rinkos ekonomikų. Jie yeah, ir, žinoma, kvailai ideologija. Išmest vėl neap kvailai ideologiją, pakeisti ją, uh, na, nu, kuo, uh, iš tikrųjų tam tikrais mitais. Na, nu, bet jeigu pažiūrėsim, arba pult technologijų ir ekonomikoje, jeigu žmonės pavalgė, na, nu, viskas tvarkoja daugiau ar mažiau, nėra to deficito siaubingo, na, kaip suvėtų vėlyvoji laiko tarp, kai badavo tiesiog publika, tada tu gali tą imperiją atgal kažkaip suklyjot. Bet tam mes ir stebėm vienokiu ir kitokiu pavydalu. Ir tik tai vienas dalykas, kurio jie nenumatė, jie įgelių neskaitė, matomai. Ir jie nežinojo, kad taip po tokios rekonstrukcijos ateina sekantis grūties etapas kuris bus dar didesnis, sunkesnis ir baisesnis. Ir jis, neužilgo manau, neužilgo prasidės, mes būsim jo liūdni. Jis mat, kad realiau yra ne imperijos surinkimas, sekantis etapas. A, ne, bet, ne, ne jų bandus surinkti bet dabar. Tai gilesnė disintegracija. Dėl integracijos žinoma, pagal Heiglis. Negalime mes intelektualinių sugebėjimų lyginti jo su tais keigėbystais, kurie buvo, žinoma, labai gudrus ir žvalgus, nu, bet turi gražu, ne, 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 jie giliai tenai. Va, todėl, aišku, jie tą matė situaciją, bet mums a, svarbu net ne tai, kad jie matė, bet tai, kad jie, nu, šiuo atveju, ruošėsi, na, jie planavo jie dėliojo tam tikras figūras, kuriems reikia ant tos šachmatų lentos. Ir aš manau, kad aišku, ne visos figūros liko savo vietose, ar ne? Bet kažkas liko ir iliustracija šiuo atveju galėjo tiesiog tą šachmatų lentą apversti Vilniopu. Tiesiog paimti ir apversti. Bet mes šito nepadarėm. Mes šito nepadarėme ir maniau, kad... Ir dabar turim atžalas. Ir turim dabar pasiekmes. Suprantat, kodėl tai yra labai pavojinga? Aš tą sakiau ir tiesiog pakartosiu. Šantažas. Šantažas. Tai yra šantažo, o, o, tiesiog manipulacijos įrankis. Kai tu pasikvieti, kan nors ir pasakai, a, jam gali būti 25 metai. Matai, paputę. Na, matai, pavartik. Matai? Va čia šitie, va čia nuotraukose, nukankinti partizanai. Žinai, kas čia tai padarė? Čia tavo tėtė darbavosi. Vam, matai, pozuoja. Šalia. A, nu, kaip tau patinka? Ne? Va čia jo raportai, ataskaitos, vatverbavimo va, dokumentai, ankėta. Ana, iš valstiečių šeimos. Ana, parašyta. Nu, tai kaip? Kaip kalbėsim? Ja. Ir žinot, kas yra įdomiausia? Tai kur kas geriau veikia negu kokio nors klerko vaizdažiai su prostitutė tarpu vartį kur nors. Nes čia tu nenustebins į nieko, kai mes matome su kairais politikais, kurie buvo užtūkinti, yra, su moksleiviam, jos užkenselino ne Lietuva, ne, ne Lietuva užkenselino Europos Sąjungą. Lietuva, tai yra, aš sakyčiau, kitumo ženklų, tai kitumo matai, mačo. Mačo, mačo men. Nu, vaikinai, pačiai va, nemanau. Nepaėjo jam, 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 nepaėjo, nepaėjo, nepaėjo nu, jam, nepaėjo, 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 nepa, nepa, nepaėjo, nepa, nepaėjo, nepaėjo, nepa, nepa, nepaėjo, ne Va, aš manau, ta pati mūsų ponia Čmili jaučiasi gana neblogai. Kodėl? Todėl, kad jos tu jau nepašantažuo šitais dalykais. Nes tai yra vieša žinoma, nu ir nesusiteikia su tuo, kad apie jos ten gimnaičius, nu ir yra ta informacija paviešinta. Na bet, nu, gerai, bet, bet pavyzdžiui, <coughs> gimnaičiai, gimnaičiais, bet tarkim, e, kas kalbant apie mūsų Seimo pirmininkę, gimnaičių galbūt jau nepasirinks. Tai buvo būtent. Bet, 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 bet ar yra jos pirmas vyras? No. Kurynai jau tikrai pasirinko sąmoningai. Mm -hmm. Ismė, ir jo, jo veikla Latvijoje, ir žmonės, mm -hmm. kurie domisi, kad sudėjęs straipsnius panašiai visi gali pasakyti, <coughs> kam, kam įdomu. Jeigu kas nors labai norės, brūkštelkit, aš turiu vieną entuzijastą, kuris yra keletą žodžių straipsnių į tai Romano chapter number 2, sakykime, tai. Nu, ir ten. Beigiu sabėjomės. Bet mes šiuo atveju kalbėjome apie... Tai chapter one. number one. <laughs> tai chapter number one, jo. O antras tai yra jos, kaip ir sako, moralinio pasirinkimo klausimus. Taip, teisingai, šeimos nepasirinksi, o vyra gali, ar ne? Bet, nu, tikriausiai kiti privalumai buvo, tai, kodėl pasirinko. Taip, kad, nu, jo, yra kaip yra. Čia irgi pasako apie žmogų nemažai. Bet kokiu atveju, geriau, aš manau, toks variantas, negu kai m, yra tiesiog kažkas papūkti. Ir apie tokių paprašymų. Ir, ir kasgi tas papkutės nešioja? Na, galim savęs paklausti. Kas yra tas... Puppet masto, nu? Nu, dar kažkas. Tai dabar bukai? turėtų būti va, va, va. drum rollas, žodžiu. Aha, da -da -da -da. Va, va, čia, va, čia. Aš, ir dabar, kad ar galima užkalti toliau, tik tai mokintiems klausytājai, aš jaukau. Aš nesu gavėjus. <laughs> Tokių sąmonų teorijų jums neatskleisiu, kaip jisai ten apie viską giliausiai žino, kas kokią kliauzą paskelbę ir kelintas antrininkas Putino atėjo į vieną ar kitą renginį. Bet aš pasakysiu ką. ką? Remiantis tam tikrais nu, duomenimis ir publikacijomis, kurie yra ten Vokietijoje, daugiau, aišku, ne, ten ne apie Lietuvą, bet mhm. ten pavyzdžiui, yra apie visokius ten offshore'inius dosiją, apie visokias kasas ir opšiagus. Beje, jūs girdėjote čia tokią naujieną, Ispanijoje 15 ar kiek bent liuferarių ir kitokių šaunių mazeračių su lietuviškais numeriais sudegė. Na, nu, čia prie to, ko mes nežinom, ar ne, apie mūsų šaunį establishmentą, kuris jeigu, kad neišviešina informacijos, tai nereiškia, kad to nėra. Na, nu, girdėjau tikriausiai, čia sudegė mašinos Ispanijoje. Prabangosiu viso su lietuviškais numeriais. Ne, tai, gal čia verslininkai? Vis, nu, to aišku, verslininkai, tu teisingai. Huh? <laughs> O kas tie buvo pradžioje iki gybystų ir visi tie, pamėt, pas tą, tiesa, nutietai, ten kitą istoriją, truputį aš turiu minėjimą, pas Valinska laiduotinti, šaunus bičiai, kurie atėjo. Jie irgi buvo versininkai, su kokie ten pas Valinska laiduotinti. Labai autoritetingi, jie labai autoritetingi. Kas ten tokie buvo tie vaivai? Aš vaivai, jų neklauskite, aš uh, to temą atskarai nesidomėjau, bet jie nepaprastai autoritetingi ir regis net kai kuriu iš jų dalyko gyvybę, man atrodo. Vau, nu, na, jūs manate, tai buvo autoritetuose. Nu, Na, nu, kaip vien sakau, tam tikrose sluoksniuose labai autoritetingi žmonės. Nu, tokia... tai, va, va. O čia autoritetingi kube, sakykime, nes jie ne tik autoritetingi kaip autoritetingi, bet dar plus su kiegybe background ir su stogu, Na? kurių rankose geras gabalas informacijos įvairiam temom ir tie žmonės net nelietuvo. Na nu, gerai, Bernarai, bet žiūrėkit, mes turim, nereikia nieko čia kažkur toli judėti. Yra... Pramoninku, ar kaip jinte vadinasi tą konfederaciją, aš pasakysiu tiksliai, ir jos vadovas, kuris, na, nu, nu, jis išviešintas yra, jis pažymės yra. Jo, jo, jo. jo. Jis jo. yra kamingautą padaręs. Nesamingautą, ne? nėm pasisekė. Jo, jo. Ja. Va, tai tokių reikėtų nu, daugiau sulaukti. Jeigu jie būtų visi išviešinti, aš manau, mes gerokai ramiau gyventumėm. Bet dabar mes vėlgi, suprantat, gyvenam šešėlių teatre. Vakuria problema. Mes na, dėl to, kad Ir tame tarpe informacinė rinka mūsų visiškai monopolizuot, faktiškai pramušti kažkokią skylę ir per ją pateikti kažkokią, na, nu, žinai taip, ne mainstreamingą informaciją. Praškai neįmanom, na, juk čia dalykai reikalaujantis labai didelių, rimtų žurnalistinių tyrimų, aiškinantis ryšius, aiškinantis um, seitus, aiškinantis kas iš kur ir kaip. Mes galim tik tai, va dabar susėdę, turėdami šiukitokį instrumentą intelekto pavydovų, spekuliatyviai daryti prielaidą. Čia aš noriu Jūsų pertraukti. Šiaip labai įdomu, va, dabar atsidariau dosiją, žodžiu, biografiją to minėto asmens, mm -hmm. žodžiu. Na, nu, jis yra. To pačio laikmečio gimimo, kaip ir nekūrė mūsų prieš tai minėti politikai, ta prasme. Tai, tai vadinasi, mm. nu, buvo galima padaryti iki 30 metų karjerą KGB struktūroje. Kai kurios abejonės buvo galima. Ir aš manau, tai buvo pats perspektyviausi, tie, kurie daugiausiai ir aktyviausiai veikė. Ir kaip ir sakau, jie apskritai nejautė po kojam jokio lietuviško konteksto. Jie, jie buvo aukščiau to. Uh, ir žvelgė toliau ir uh, mąstė plačiau, tokiu būdu, uh, suprantat, mūsų atveju, tai jie, sakyčiau, yra, na, nu, aišku, kad labai pavojingi. Lietuvos verslo darbdavių konfederacija. Uh -huh. Skambus pavadinimas. Nu, žinokit, uh, tokia pati organizacija buvo ir musulinio laikais. Bėna, ir aš daugiau jums pasakysiu, pas musulinį buvo trišalė taryba. Uh -huh. Jo? Tai jo buvo, trišalė taryba. Jisai vaikinas iškėlė praškai tą patį šūkį, kurį mes nu visokiais pavyzdais Lietuvoje girdime, žinai kokį. Aš pasiūlysiu jums vietoj klasių kovos, klasių taika, klasių taikos lozungas. Ir jis priemė socialinį kodeksą, tokį pas mus, žinai, tik tai mes, na, nu, ten Karbausko laikais įbogėme, o jis priemė 1907 metais. Va, ten irgi labai tokios geros garantijos buvo. Ja, taip kad, žodžiu, pas irgi buvo savo saugumo struktūros ir sava ta visas. Ja, ne, vat. Ja. Bet, Bernarai, grįžtami prie tų papučių. Jo. Who is the puppet master? Va, va, puppet jeigu jeigu, jeigu išsiviešinė gali turėti tokias pareigas ir, ir tokį įtaką mūsų verslo establishmentui, tai, tai tie, kurių mes nežinom, galbūt gali. Ne, ne, aš manau, net nelietuvo. Jie nelietuvo, aš manau, jie vienai par kitaip kur nors Kiprė, kur nors gal Ispanijų Graikijoje, arba gal dar toliau kur Bahamos. Tai nesmė, čia buvimas teritorinis kažkoks, ne, pointas, nevadinokia vaidmens. Smė ta, kad tai yra absoliučiai, aš manau, tarptautiška struktūra, arba jie vienai par kitaip, na, nu, yra. Na, internacionali, tačiau. Iš čia jūs, jūs turimėjai, kad eks-kegebystai galėtų turėti kažkokią... Beigias abejonės. Struktūra, kur. Beigias yra... abejonės. Ir ten yra vėlgi įvairūs lygmenys, kiekvienai lygmenys yra tiesiog, galbūt net ir visiškai, na, nu, kaip, nu, nesitraukia į politiką, bet yra ir, aišku, tų, kurie tiesiog šia... asocijuoti su Rusija. Bet, bet apie ką mes čia kalbam? Čia žmonės, kurie yra, kur aš žinau. Centrinėm bankė, žodžiu, Europos tokio. Tukų... Jie gali būti visur. Khodorkovskis apie tai kalbėjo. Sprendat, tas procesas, tos kgebizacijos, ar ne, jeigu norit, jis vyko ypač tais laikais. Nu, Khodorkovskis apie tai kalba. Jis kalba apie korupcijas eksportą, kai eilės politikų stovėjo, greikų politikų, ispanų politikų, varių šalių, Europos politikų, eilėje stovėjo tam, kad korumpuotis. Tam, kad korumpuotis ir pasėsti ant tų pinigų adatos. Ant tų visų offšorose nusėdusių milijardų gaunamų iš naftos, dujų, iš ginklų priekybos, tas pats juk šaumusis būdas, ar ne, apie kurį filmą net susuko. Tai jis kaip prekiavo, o tas va lakūnas, kuris vežiojo uh, tonomis narkotikus Afrikoje, kurį Putinas du uh, būta išpir... Pamatai, kaip būta ištraukė, kaip gebysta beje, būtas kaip gebystas, uh, agentas kaip beje ir Lugovojus, nu, žinot apie to, kuris su, su uh, Polonio kita kaip gebysta, kuris bandė būti buvusiu, suprantat, nu, žinot, tas Litvininkas pabandė būti buvusiu kaip gebystu. Ir pabandė. Išviešinti informaciją apie tai, kad Putinas suspraudino, nu, ten, hebrą, nu, rinkiminės kampanijos rėmus, namus. Taip pat jisai užsiminė ir tai, manoma, jam ir buvo smirties nuosprendį paskelbė, kad Putinas pedofilas. Va, pedofilas. Suprantat, nu jis ten kalbėjo apie tai, kad puin. Uh -huh. Dabar, žinot, kas įdomiausia, dabar kai kuriuose opozicijos sluoksniuose, man atrodo, Apie Khodorkovskį, kalbama apie mažas mergaitės, kurios vežiojo pas Putiną. Vėl, vėl, nu vėl tą temą pakeina. Na, va, tai, aš manau, kad ir nemažnai, va, šitas dalykas yra feikas, greičiausiai. Bet aš nežinau, bet va, dėl tų namų, vėl tų namų ir dėl to, kad jis pabandė būti eks ir viešino, va, jis pabandė, va, tikrai komengautą padaryti Litvininku, su juo atsiskaiti, kaip ir su Skripaliu. Skripalius irgi, jisai Putinistų Putinistas. Juk tai žmogus, kuris žiūrėjo Londonę. Pirmąjį kanalą visus tuos Sulovijovus ir kitos šaunius kabėjimus, ar ne, ir papovus. Ir komentavo garsiai, net kaimynai ten girdėjo, kaip jisam komentavo, palaikydamas Putiną. Nu, tuo pačiu metu jisai padėjo ten įvairioms patstarnybom, na, nu, aiškintis, kaip gebe daro metodus ir tai, kaip veikia tos struktūros Europoje, Va, už ką matomai greičiausiai jie ir pabandė tie du. Turistai išpilių mylėtojai, Miškina su Čapyga, patvarkyti. Suprantat, ir čia tik tai du epizodai, arba, na, nu, du su pusė. O, o kur a, tie visi bandymai nuodyti bulgarų verslininką, sprogimai Čekijoje ginklų sandėliuose dar prieš kiek metų. O kodėl jie sprogdino tos sovietinės ginkluotės sandėlius čekiai? Nu, irgi, man atrodo, čia piga buvo pastebėtas ir kiti agentai, Niderlanduose atėję energijos Paryšu. O todėl, kad jie planavo, pradėjo karą ir matydami toliau, kas galės būti. Ir, na, kad čekiai, pavyzdžiui, gal Ukrainai, ginklus pradės tiek to sovietinio, na, jie stengiasi šitą situaciją iškart ir tokius sprogimų banėti. Sprogdant, tai yra iliustracija to, kad nereikia nuvertinti e, tų struktūrų. Ir mes vėl vis kaip ir sako. Ji sužinos, jeigu mes išnieksime. Aš ką ir sakau. Ne, nors nu, aš suprantu, kad ten darbo metodai, kai tu pradėjai analizuoti, kaip čia piga su Miškinu važiavo vykdyti operaciją, nu, tai yra kažkoks košmaras. Ten ta biurokratinė pusė, su tom pažymom, su tais čekiais, kuriuos ten kišenė pas vieną švarko rado, arba ten pasai su tom pačiom serijom, nu ten tiesiog labai negrityvinai. Bet suprantat, jie juk planavo. Kaip tam filme Braddue, ne? Ten, ten, tas bezrukovoji herojus, kuris atvarėjo Ameriką ir jo klausė, A, o kuo tu čia atvažiavai? Nu, tipo, nu tas plikas, ne? Ja? Tas, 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 tas baltas. Tatar. Jisai, <laughs> e uh, informacinių technologijų kongresas. Ah, kongresas. Uh, welcome. Da sako, no, nu, vat urodė, ne? Nuklausyk, uh. nu klasika, nu, vat nu, urodė. Ir vat tokiem urodom uh, jie iš esmės, nu, kaip ir ruošiasi, kad į uh, toj pusėje, vat tie visi amerikosai, pindosai, europosai, tie visi uh, ir, ir taip toliau. No, su Europolis ir Ten taip toliau struktūram. Kad jie visi yra idiotai. Faktiškai jie tokiais ir buvo visada. Arba buvo, aš sakyčiau, netgi sąmoningai nenoriu to matyti. Aiš čia jų reikalai. Nu, jie kartais mėgdavo, vad visą ir mėgsta. Nu, kad nu, ten, pavyzdžiui, ten tų nu, afrikiečių reikalai. Ten, na, nu, jie čia tvarkosi. Me, mes nesikišam, jie nesikišam. Va čia tiekie gybystai buvę, jie ten tvarkosi savo reikalus, su savyškiais ten sprendžia. Na, tam, Rasborkės dar, mes nesikišam. Bet kaip pradėjus prūdyti. Gynėti ten objektai, kai pradėjo lėtis laisvai navyčiukas, nu tada, aš manau, va tai ir sutrygė, nu, nemažai dalimi. Ir tai labai gerai, kadangi mes Tokiu atveju, sulaukime bent iš vakarų žurnalisto, iš įvairių abielinkėtų ir panašių struktūrų, projektų ir taip toliau. Holot ir kitų, nes ten yra visai neblogų žurnalistinių tyrimų grupių, dirbančių Latvijoje, dirbančių šiaip tarptautiniu mastu, Kristogros Dievas tik vienas iš daugelio, kurie tuo užsieima. Mes pradėjome matyti tam tikrus tyrimus, tam tikrus rezultatus. Galiausiai, tie visi tie offshore'ų paviešinti dokumentai, nu ten offshore'as, tam Panamos, kiti. Kur beveik lietuva, kaip matėme, nefiguroja, nors kiti figuroja. E, tai, kad nefiguroja mūsų kažkokie herojai, tai nieko nereiškia. Jie galbūt buvo tiesiog e, kitam offshore'e, ne. Taip, jie buvo IO manželiai. Ja, po žodžia. to daug žmonių iškrito pro langus. Kai kurie buvo rasti sušiuštų vienoje, nu, na, žurnalistai, tame tarp Angliai, tam kiti. Kai kurie sprogo, va, kaip Maltoje ten, na, va, taip kad žodžiu. Tai, Irgi šį beitą reiškia. Reikas tas, kad tie pinigai, kurie keliavo iš Rūsiuos į tas visokias struktūras ir buvo skirti politikų korumpavimui. O kam jos korumpuoti? Juk tai yra globalaus karo pasirinkimas, arba pasirinkimas globaliam karui, tos imperijos atkurimui ar net išplėtimui. Nereikia galvoti, kad ten visiški idiotai, kurie, na, kūrė galiausiai tos pačius ultimatumus, o karo išokarsien, nu, nereikia galvoti, kad jie visiški idiotai ir kad jie surašė kažkokį brėdą. Jie tiesiog aš manau, nu galbūt tašku suklydo. Na, tai tikriausiai jie pervertino, nu, bet pala, jie gali lygiai taip pat pervertinti, remdamiesi vakarų ekspertų nu, išvadomis. Lygiai taip pat, nes Amerikos ir kitų think tankų ekspertų vertimai dar buvo tie, ane, Kievas per trys dienas ir taip toliau, mes tą prisimenu. Va, ir tai nebuvo bandymas suklaidinti, ir nebuvo bandymas, aš manau, įviliuoti kažkokius pastus. Tai, na, nu, jau čia būtų, galbūt, per sudėting. Nu, man, man tai bent atrodo. Bet mes galim įvokti, globalumą to visko. Mes čia esame, tu voratinkliu, toks mažas, mažas. Ir mes element. negalim savęs analizuoti, tik tai išėmę iš, iš konteksto. Be jokios abejonės, vad būtent mes negalim ir labai kvaila, kaip ir sakau, varyt lauktos, kurie aiškina, kad čia mes kažkokia pup žemlė, pasaulio bamba tokia, mes čia tokie unikalūs, geriausiai žinom už visus, mūsų ekspertai, patys ekspertiškiausi ekspertai pasaulyje, daro geriausias ižvalgas, geriausiai supranta, moko, moko, Briuselį, na, mūsų Gabrielius tam visus mokau, atsisėdė mūsų žuktiai, uh, rašo, nu, tenkie portalai. Va, kaip Gabrielius su Ingryda pasisodinę Briuselio uh, tuos visus euro komisarius, ar ką ten uh, Borelį dar, nu, aiškino jiems tiesas, ar čia ir NATO, žinoma, ir Vilnių, NATO tiems atstovams, kaip jie viską išaiškino ir kaip jie viską supratė, išvažiavo, nu, tiesiog jiems sakys, atsi... nu klausykit, aš suprantu, kad mūsų publika yra kaimiečių dalimi, ar ne, šūnys ir kaip. Laiką, sakė, bet nu ne iki tokio lygalo. Ir jie pradeda, aš manau, irgi kažką supras, po truputį pradeda kažką supras. Lietai, aišku, sunkiai dažumda, bet pradeda. Ir, nu, tokiu būdu, pasakojodami šitą istoriją, jie, aš manau, daro didelę žalą. Tai žalą valstybės autoritetui, žalą bendrai mūsų perspektyvoms, nes juk, nu kaip, tai yra valstybės diskreditacija nemaža dalimi, o juk valstybės diskreditacija labai pavojinga istorijai, kadangi ji juk laikosi ant ko, ant pasitikėjimų, reikia tai labai aiškiai suvokti. Jeigu kas nors mano, kad valstybė laikosi, Ant, ant to, kaip jau ten, nu, o to, kaip jis tas policijos viršininkas mūsų, tas požiūlas, su skverneliu, kartu jie kaip Atlantai įsirėmę laiko valstybės kliautų. Taip, tai ne, tai ne, tai valstybė laikosi ant, ant, ingri, Anttijos, Ingridos, Antšaus, Žalčio, ir, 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 ir kitų Atlantą. Ja. Iš tikrųjų, dėja, bet nu, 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 nuliūdinsu, ne, valstybė laikosi ant pasitikėjimų. Ir tu gali uh, turėti ant to, na, nu, yra sociologų paskaičiuota, kiek policininkų, dešimčiai tūkstančių ten, žmonių. Na, bet, pavyzdžiui, be tai apie kokį pasitikėjimą mes kalbame. Pavyzdžiui, nu, mokytojai streikuoja, žodžiu, kur, tai kur, kur solidarumas tam, iš kitų? Amerės ta ta, mėnesį. Aišku, ten yra galbūt tas jų protestas, galbūt ten verbalizacija neįdėlė, galbūt... Bet kad realiai žmonės negali normaliai gyventi už 800 eurų mhm. ir būti autoritetais, ir, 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 ir šviesti, ir, ir atsipalaiduoti, nu, nu tai nu, mes suprantam. Suprantat, va čia jo, va čia kaip tik mes ir prieinam prie dar vieno labai svarbus momento, kuris ir toliau ir iš to paties, apie ką mes kalbam. A, a, tie mūsų establishment atstovai, jie gyvena iliuzijų pasaulyje. O tą mūsų nomenklatūrą gyvena iliuzijų pasaulyje. Jie įsivaizduoja, kad politinė technologija gali pasiekti absoliučių rezultatų, jie gali tą visuomenę, ten sukti apie pirštą, kaip nori, ir viskas bus gerai. Ir nevelniu nebus gerai. Situacija pradėjo keistis, šią prasme, o čia reikia pasakyti. Reikia tas, kad po sovietinio sistemo slyrimo, kadangi iš tikrųjų tuo metu ten buvo labai gaišus visi mytos, tai, kad sienos turi ausys, kad visur tiek gebe agentai visų sekam, nu, rytų vokiečių iš tikrųjų ten buvo vienas prie dešimt, nu, siekim, ten dešimt procentų buvo bendradarbiavimo. Čia tiek nebuvo, bet iš tikrųjų buvo tas gaus mitas apie tai, kad teisėsauga, policija, pas mus labai daug policijos, Jis įdirba labai gerai, va pažiūrėkit, dekanizės užšaudinamas, Paulauskas čia ant balto žirgo, ne, prokuroras, paskui advokatas. Ir tas mitas, jis. Jis žmogus, kuris irgi iš, iš tos pačios šeimos. Jo, visi skaitysinkai, iš tos pačios. Ir tas mitas, jis, manau, pakankamai blogaius, jis buvo kaip ir duotybė ir obirėti viskas pradėjo, aš sakyčiau, dar iki COVID-u. Ir prie to nemaža dalimybė prisidėjo išskirtinai idiotiški Karbauskio dar vyriausybės sprendimai. Karbauskio sakau, nes nereikia čia savęs apgunėti, kad kažkoks vernelis ten buvo bosas. Ne, viskam vadovau. Saulius dabar įsižeistų. Ja, aišku, įsižeistų, bet jisai, nu, būkimbėni, betisingi. Jisai juk susipyko su Karbausu nemaža dalimi dėl to, kad jis nenorėjo būti jo papirtimi. Nu, bet dar be, be, be nori, čia reikia... Na, nu, bet Sauris turi, turi gerų draugų. Turi gerų draugų. Bet... Nepamirškime iš, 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 iš kokių struktūrų išėjo tie žmonės, kurie paklaudė senus. Ir iš galliuvos, ten kojos dyksta. Jo, bet esmė kokia. Keli idiotiški sprendimai. Ir visų pirma, jie susijęs su Vėryga. Pradėjo plauti valstybės pamatus. Arba to mito apie užsienį. Aurelijus pablogė, pasikviesi. Alkoholio draudimai visokie. Taigi jau grįžta alkoholio draudimai. Ne, vavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavav Visi prekiauja. Taip, na, nu, pavyzdžiui, uždaraudėti cigaretės suskonės. O su ko prekiauja? Bet tai berniai, bet šitai jokas, jokais. Jokas, jokais. Aš jau. nežinau, kiek žmonės, kurie gyvena miestuose, yra susipažinę su, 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 su situacija, bet provincijai, pavyzdžiui, galima nusipirkti alkoholio. Nes net ne, ne, ne tuo laiku, nereikia kiosko, ten, Parduotuva, kur tu visai tą perikį. Tiesiog tu ateini, tave pažįsta. Sako, įmušim vėliau arba... Žinau, jau aš nekalbu apie tokius miestelius, kur Taip. atrodo yra miestelis kišenės dydžio, o jame yra keturi lariotai, kurie... Pavau. Lenkiška produkcija, ta prasme, Na. turi žodžiu. Ir ką aš sakau, jie bandydami savo laiku nukreipti dėmesį įvairiais tokiais sprendimais nuo esminių dalykų, nuo esminių problemų, nesugebėdami jų spręsti, nenorėdami jų spręsti, nebandydami jų spręsti, jie pateko į... Sakyčiau, tam tikrą, tokius peliakautus. Ir dabar jie iš jų išlip negali. Nes visi tie draudimai ir draudimas ant draudimo, jie a, privedė prie to, kad tiesiog a, į juos visuominuoja ranką. Jie tiesiog, ir, jie nieko su to padaryti negali. Nes įstatymai veikia didžiai dalimi tik dėl to, visur, kad maždaug 70 procentų gyventojų jų laikosi sąmoningai, matydami, Nu ką, prasme tame... Ne dėl to, kad yra pakankamai policijos ir... Ne, yra. būtent tu... Nepa, aš suprantu, kad svirnia, aš norėčiau pastatyti, kaip gėda, populiisinį kartu svirynį, ar ne, prie mūsų visų čia. Nu, Na, bet ne, virtualo, ne nu, nu, berdėjau, po virtualų. Bet <laughs> ne po virtualų. Pamačiau tą pamokėtą. Taip, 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 norėtų. Bet, vad, neišeina. Vat, niekaip, jų niekur tik nepaimsi. Yra, kaip sako sociologų, paskaičiuota, kiek ten, kas ir net, ir, pavyzdžiui, kiek policinė valstybė, vat, kiek sovietai Afganistane laikė represinių struktūrų atstovų, kad ten sutvarkyti situaciją. Tai ten buvo kosmė. Skaičių, tikrųjų, ir ko tai baigėsi? Tai mes žinom, kaip sakė Napoleonas, ateiti ant uh, durtuvų gali, bet sėdėti niekaip. Uh, o čia, kaip mes kalbame apie policiją valstybę, tai čia sėdėjimas ant durtuvų iš esmės, kai tu bandai tuo durtuvu, tą eilinį kiekvieną žmogelį priversti laikytis tam tikrų, ne, normų. Ir taip neveikia. Ir kai žmogelis, tas eilinis, paprastas, runkelis, mato įstatymą ir suprantat, kad tai yra idiotizmas, jis sako, avilio. A Vilniu, a Vilniu pačiu, žodžiu, paistysiu. Ir priekiausiu toliau, kas man padarys ką. Kada jūs pas mane kas ateis? Abauda juokinga, aš į kasą nemūšiu. O čia sako, aš jau po Vilnių nemokysiu mokesčių. Iš viso slipsiu mokesčių, eisiu į šešėlių. Nes mokesčius tik užkėlė, baigė užsmaugti, nematau prasmės, jie ten lopsta, dalinasi tarpusai batkės, į projektus nupilą, savyškiam išduoda. O dabar įsivaizduoju, Aha. kaip jūsų studentas viršiniausias, jeigu išgirstų iš to žodžius. Na, aš cituoju, dabar žinote ką? <laughs> cituoju, dėstytu, jų profsąjungos praktiškai vadovą, profesorių. Pamiršau dabar. No, jis labai teisingai apie tos uh, purpalų terapijos psiantus pasakė, kad ateina gaisrininkai, sako mes neturim pinigų, kadangi atidavėm policininkam, ateina policininkai, sako mes neturim pinigų, atidavėm mokytam, ateina mokytojai, sako mes neturim pinigų, atidavėm gaisrininkam. Uh, ir taip toliau ir panašiai. Dėstų ateinaim, sako mokytam, atidavėm uh, prieš ne visus, kiršinam, bet tu gali taip daryti iki tam tikro momento. O, o to neturim. O pinigai, kurie yra, jie nupilamėjai visokim idiočiam projektam, kur savekai Ana, Kala Babkės uh, organizuoja visokius vadovėlių perleidimus. Uh, <laughs> Vėžiuoja programą. Laisvalaikį la, vežiuoja vadovėlė. Laisvalaikį vežiuoja. <laughs> tai čia irgi icebergų viršūnėlis. Man, čia ir icebergų viršūnėlis. Uh, ten, jeigu pasikapšys galiau, jeigu mes turėtume normalią tokią, bet, uh, na, nu, blinketo lygio uh, tyriamą žurnalistiką. Uh, jie atkastų tokių dalykų. Na, kad aš taip nuvertinu. Aha, uh, ž, LRT tyrimus. Aš taip suprantu, kad va, po to, kai tą garbačios skaitį išrinko, tai visą LRT galės urmo tapti. Bet čia iš tikrųjų atskira tema, bet čia yra žiauru. Du kartus buvo steilmeitas. Tas mes, mm. ką turėtų daryti save gerbinti LRT tarybą? Nu, Išsivermuoti. Aišsivermuoti. Savę gerbintis vienas iš, ko, iš kandidatų tiesiog atsisakė. Na, nu, Bet kitas kandidatas nematė problemos atsisakyti. Mm. Toliau ėjau, žodžiu. Tas metai, nu, tasme, tai, nu ka, ką, tai ką, pasiūlė, ką tai rodo? Ką aš tai, tai pasiūliu? Jo, jo, ir tai yra irgi dalis istorijos. Čia, nu kaip, o kas organizuos jums IPSO? Na, nu, kas? Reikia, kad būtų kažkokia struktūra, kitaip niekaip. Reikalinga IPSO, reikalingi informaciniai palaikymo visokie projektai, tam, kad viskas atrodytų... Bet tada čia atsirastų, matyt, kontraargumentuojančių, kuris sakytų, nu, valstybė be... Be nacionalinio transliuotojo negali, nes nu, reikia tasme palaikyti. Uh -huh, tasme uh -huh. O vat Amerika ne tik be galikus. nacionalinio transliuotojo, bet net ir be kultūros ministerijos gyveno. Baisu pasakyti, jūs žinot, kad Amerikoje nėra kultūros ministerijos. Nėra sporto departamento, jokių nėra. Visai. O sportas ir pinigai sukasi didžiausiai pasaulyje. Ir didžiausia nu, aišku, įtaka. Kažkas galėtų pasakyti, kokia rinka tenais. O čia, nu, prie, mes... čia o, yra priešinga istorija. O, viena disertacija buvo ta tema apie tą kultūrinę diplomatiją, kaip prancūzai kišo ten milijardus ir turi špigą palyginus su tuo, kad turi ameriką nieko nekišdama. Pas jos net olimpijadas organizuoja saivaldybės, jeigu jie tenais nusprendžia. O jeigu nenusprendžia, tu tai neorganizuoja. Ir tas tuštybė šau eina kur nors, nu, į kokią ten, nežinau, į, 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 į kokią nors trečio pasaulio šalį, kaip ne Brazilija kokią. Panaši, žodžiu, nu va taip, va taip ir taip turi būti. Taip turi būti. Amerika yra tas pavyzdys kuris leidžia uh, vis tik atsisakyti tame tarpe minios tų veltiečių, sėdinčių ir prezituojančių ant mokesčių mokėtojų nugarų. O uh, amerikiečiai, kurdami savo valstybę, iš karto uh, to uh, nekūrė ir to tiesiog net nenumatė. Ir tai labai gerai. O nu, jie uh, tam dabar sparčiai leidžia? Nu, jie, jo, <laughs> nu, yra tenais tų sparnų, uh, ypač uh, leftistinių, na, ten demokratų partijoje. Na nu, ir, aišku, ir maga neatsilieka tenais su savo idėjomis. <laughs> Знову він ра унікалу, а um. Čia, kaip sakoma, visi, kurie galbūt, nežinau, mažiau followina Amerikos veiklos, aštuoni magos, žodžiu, kongresmenai prisijungia prie demokratų, kad išmestis savo kolegą respublikoną jo, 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 iš šikerio. Tai, na, tai, nu, įsivaizduokim dabar Bideno hebrą nu. ir, žodžiu, ir Trumpų uliausi šalininkai sumeti, tas mes kartu skudurus, gal tai, vienas sprendimas. Bet išspirti, jo, čia ir ger, gerai. <laughs> Bet suprantu, koks dalykas, juk reikia nepamiršti, jeigu nefunkcionuoju, Tvari demokratija, o Amerika vis dėlto, kaip bežiūrės, tai turi demokratiją patikrinti ir užgrūdinti. O, į drebą paskutinius du šimtus metų. <laughs> uh, jo, ramiai, manęs tas uh, šūkėjimas kai kurių tokių, žinot, labai nervingų tipų uh, ir ten žurnalistų, ir ten visokių po, politikerių, uh, nu, tiesiog jokina. Jūs ramiai, Hebriti, be jūsų kaip nors išsiaiškins. Ir e, tiesiog reikia priimti vieną paprastą dalyką. Demokratija tai yra permanentinės krizės būsim. Tik, tai, tik tai, kai turi stiprią, tvarią valdžios horizontalę, pilietinės visuomenės asmenį, subjektą. Uh, kuris kaip tinklas padengia visą šalį, visą tiesiog, jis su laiko, na, viską, nu, tvariai, užtikrina tvarumą. Vat tada visi, visos tos perturbacijos ateina ir. Be žinia, aš vėl mes grįžtam, bet tą paėsime. Į vietą mes mhm. substratę. Kiek laiko auga, žodžiu, kelišimtai metų. Taip. O mes turim autoritetingo vadovo turim. ar politbiuro ar dar kažko, žodžiu, CKTN. Ir, nu, ir turim buvusių kiegybistų, kurie žino, taip. kaip yra geriau. Taip, jie ir, žino, ir, kaip yra geriau. Ir nieks nenori vargti, ta prasme, toj jo. permanentiniai, kaip jūs sakėt, žodžiu, krizės būsenai, žodžiu. Nu, Visi nori, nu, kad būtų, na, nu, nu, kažkas tvarka padarytų. Taip, jie nori. Čia yra tas pats mūsų nuostabusis posovytinis mentalitetas ir net ne posovytinis tas turbūt valstiečiškas mentalitetas. Čia savo laikais buvo žodžiu. Taip, tas atletizmas aprašytas mūsų publicistų dar tarp pukario, to paties kažkada mano labai nemėgimo keliočio, kuris man atrodė visiškų idijotų, bet paskui taip pagalvojus, a, jis vis tik turėjo nemažai racijos. Nes iš tikrųjų tas mūsų, tas azietiškas, na, pradas, jis tikrai yra didžiausia bėda. Ir tas mąstymas, na, tas frame of mind, jis, aš sakyčiau, pagrindas. Ir būtent jo transformacija gali atvesti prie galiausiai ryštingesnio kalbėjimo ir su ta pačia valdžia. Sprendat, mes juk, kaip ir sakau, ir tie kegybystai, ir tie politiniai sprendimai, nemaža dalimi yra pasiekmė to, kad visuomenė tai pakenčia ir su to susitaiko. Україна і апатія, і та відійні екзілі, та еміграція, коли він сказав, що не слікись у статі, Ir suprantat, tokiu atveju tos išcentrinės jėgos, čia jokios demokratijos nėra, priešingai, tos išcentrinės jėgos pradeda net ir tą nu, siltną kreivą, šleivą mūsų na, valstybę dar labiau plauti ir naikinti. Vat čia yra didžiulė problema ir klausimas, na, kas turėtų šiuo atveju, ar ne tą situaciją kažkaip tai identifikavus, pakreipti į tai, kitą. Benarai, bet čia vėlgi, ne, vieni kalba, kad, žodžiu, vyksta sovietmečio normalizacija, kurie, uh -huh. kuri išplauna mūsų demokratijos nu, suvokimą ir kažkokias pilietinės visuomenės kūrimas. Kiti kalba, kad reikia atlikti desovietizaciją, nors ir pavėluotai, bet reikia. Tai uh -huh. kaip padėtai mūsų pilietiniai visuomeniai, dabar <coughs> at, žiūrint per mūsų temos kontekstą, tą sovietinį palikimą, kaip su juo suvesti sąskaitas, tasme, uh -huh. kaip jį tasme... Ate reflektuoti. Aišku, galėčiau pasakyti, kad jau per vėlų gerburžomi. Jau, jau, jau reikia skalbėro, jau. Jau, jau, kaip sakai, į morgą, ar ne? Bet kažkaip norisi optimizmom, bent jau šiek tiek. Va, taip, kad, aišku, galim. Gerai, aš žiūrėjau, jūs taip teikėt, kad jau valstybė jau morga. Su ta formacija, kurią mes turime šiam momentui, yra prastai. Yra prastai. Na, sakėm, kad gal imigracija padės. Va, gal, taip sakant, <laughs> nuostabūs <laughs> žmonės atvykstantis iš kitur kaip sako mūsų kai kurie, ne ypač tokie šviesus protai, išgelbės. Nu, bet ir čia vilties irgi netai nedaug. Net, net nedaug, kadangi tie, kurie atvyksta, jie juk atsineša savo matricą. Ir ta matrica nebūtinai ne, yra kuo nors geresnė už tą, kurią mes savo turime. Ne, no, tai kas atvyksta? Atvyksta wow. arba, arba visiškas trečiasis pasaulis, mm. arba atvyksta dar gilesnis mm. sovietizacijos wow. paveiktas asmenys. Dar grinėsni homosovietikus, ar ne? ar švaresnį, ta prasme, išgrįninti jau ne be 400 laipsnių, visi 27. Va, taip, kad jo, tokio spirito pavydalu jau tokiu, ne, jau skės neskėdis šakės, ne, nudėksi ant gerklėjų. Va, bet kokiu atveju, iš tikrųjų, taip jau labai įsitempus, jau tiesiog visas intelektualinės pastangas, ne, pasitelkus, ieškodamas pozityvo ir kažkokio šviesesnio rytojus, nu, į jį ir, ir jo tiesiog nerandyjim. Nes supranti tai, kad vis tik atsiriama taip pačią visuomenę, kaip bežiūris. Pa, ta, na, tai pažįskite, visi mūsų tasme, analitikai, ekonomistai, ten, žodžiu, sociologai ir kiti, kiti ekspertai sako, kad nu, gyvenimas gerėja, žmonės, mm -hmm. žmonės turtėja ir, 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 ir ta, visuomenė, kad... visu, visuomenė mm -hmm. bręsta. Jo, uh, vadėjau, jau beveik išmoko arklys nevalgyti, bet pamirinti nudrįsiai. <laughs> <laughs> čia kažkaip šitai pišeina, suprantat? Jo, jau, jau beveik. Na, apie kokį alkanumą Bernardą Jūs kalbate? Ne, va, iš tikrųjų, ne apie šalyje. Kalnytelį ir kiti dalykai. Jau ruostas ir žmonės netelpa. <laughs> jo, ten <tam> iš viso. <laughs> Bet gal čia vyksta turizmas? Turizmas, jo, jo, jo turizmas. <laughs> turizmas žmonės turi tiek pinigų, kad visų negali net išleisti ir perka visokias tolimiausias keliones už daugybę dešimčių tūkstančių. Jo, jo, viskas teisingai. Taip sakant, man aš su ruostas tiesiog būtų įdėsnis, tai taip netroitu. Bet kokie atveju, iš tikrųjų, aš bijau, kad tas procesas mūsų turtėjimu kuris gali iš kur pagelbėti būtent, na, nu, o šiek tiek subrandinant to intelektualinio potencialų, nes jis yra per lėtas. Jo, jis yra per lėtas. Sumantat, juk valstybės uždavinys, Juk tą procesą acceleruoti, maksimaliai sustiprinti, pagreitinti, kaip savo laiku ten pokarė padarė italius valdžia, galbūt to nenorėdama, jį tiesiog netrūkdė. Jį tiesiog netrūkdė, kadangi buvo užsiemusi, kai tą, kai per metus pasikeisdavo ten 7-8 vyriausybės. Jie neturėjo ne, ne laiko galvoti, kaip, <laughs> kaip, kaip, kaip pakengti visuomeniai. O mūsų šaunuolė, jie visus tos savo dešimtmečius, ypač paskutinius kelius, sėdėjo ir galvojo, kaip čia ta visuomenė, ar, na, tam prie nago, kaip jie nugręžt, kaip jie dar ten ne, savo labui, naudai pakreipt. Ir tai žinoma neprisidėjo prie spartesnio Lietuvos augimo. Mes matome labai gerą pavyzdį kelių atveju. At, at, labai gera iliustracija keliai. Jau net tie mūsų oficiozo rūporai kalba apie tai, kad kiek 400 procentų kelių faktiškai Sudaužytų, tiesiog neprovažiuomų beveik. Uh, uh, kiti keliai ant ribos. Berniukai, jūs kažkoks iš rankų siima ir važiuojate iš lietu, dubelės apažiuodamas. Perkykite gerą džipą, kokį nors ten, nežinau, ten, va, mačiau čia vienas važinėjai, toks labai tinkamas tokiu keliu. Lamborghini, ten džipas toks. Ne, vis. tas netinkamas Ta, netinkam, dar nėra. Na, kaueris tada, gal ko? Čia jau nors. geriau, čia jau. Jo, geriau pirmas, pirmas, antras tai irgi nieko gero. O pirmas, uutas. <laughs> pirmas, jau žema. Pirmas, uitas, uitas. Jau, brata dienas, žodžiu. Jo, bra, brata dienas. Jo, brat, jo, jo, arba tada, kaip sakoma, kokią nors nyvą. Jo, tada taip, bet bendrai man, aišku, tai yra, keliai yra labai gerai illustruoti. Čia tiesiog yra, žinot, yra toks Bigmako kriterijus. Bigmako kaina pagal ją ten, nu, ten žodžiu, matuojama kaip įmamas, kaip toks vienetas ekonominis. Bigmako kaina. Taip galima imti kaip. O čia taip a... matuojamas, kuo brangiau, to blogiau, nu, ar, kur, ar bra... kuo profigiau? Jo, jie tam pragyvenimo lygį matuoja pagal kainą, kur brangus, kur pigus. Nu, tai kur pigus yra geresnis pragyvenimo lygis ar blogesnis? Ačiū, nežinau. Čia ir to ekonomisto paklaus, bet kokie atveju jie pagal tai matuoja. Toks daugiau kaip skaudas, ekonomistų pajokavimas. Mm -hmm. Nu, čia panašiai kaip. Bet aš turiu, turiu tokį įrimą, no. kad Maskvoje, nu, iki, iki, iki karo, Bigmekas. Mano manimu, turėjo kainuoti brangiau negu kur nors New York'e. Na čia panašiai kaip toks irgi humoristinis perkamosios galios indeksas, kurį mūsų valdžia labai mėgsta. Ir pagan jį mes Japoniją aplinkėm, kaip žinot. O ekonomistai užpilvų susėmė juokės iš viso to reikalo, kadangi šitą. Kubilius sakė Japonija. A, o, o, o. Kaip jūs vis atkasinuojate? Aš atkasinuojau. <laughs> Bet ekonomistai, rimti ekonomistai šitą matą, šitą, sakim, taip indeksą naudoja labai siaurose Skaičiavimuose ir jokių būdų niekada nenaudoja apibendrinimams ir būtent gyvenimo kokybės įvertinimui. Tai yra visiškai skirtingi dalykai. Ir panašiais dalykais piknaudžiauja va, tokie veikiai kaip Putinas, kuris jau papasakojo savo hybridai, kad jis jau aplenkė pagaliau Portugalį. Pagal perkamosios galiosinys jau rusai perka geriau negu Portugalį, o mes Japoniją aplinkėm. Mane irgi. Pa... Spragtant, aš parašiau kažkada komentarą mūsų nuostabiai Armonaitai. Nieko neį tai neatsakėte, jūs labai bėgstat. Žemėlapis tadėliuoti ir rašyti, kaip mes puikiai gyvenam, jau aplinkit visus, kad jį galima aplenkti, jau prieartėm beveik jau čia, čia pat, jau kažkur Kanada, Va, nu, šmežuoja, jau, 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 Va, pas mus čia, žinot, viržugalskiniai trukiniai laksto. Na, kai tu, taip, taip. tu net per dešimt valandų, tai pas... tu įsivaizdot, koks patys to. Iš Balbėriško įklypėdam, nuvažiuoji per 10 m. Įsivaizduoju, tu varai, kaip tam filme apie tą paspartų visom transporto priemonėm, ne tik tu perki biletą į traukinį, o pasirodo, nusipirki biletą ir į autobusą. Ir net, mm, galbūt ir laivą. Vau, suprantat, va, va, koks pasiekimas. Niekur pasaulyje nėra, tik pas mus. Suprantat, japonai verkia kampe iš pavydų. Na, nu, gerai, gerai, bet mes čia labai nuėjom į šaržą žodžius. Mes tai, nuėjom, bet tai gerai. Mes gyvename, kaip sakė. Šaržą. Ne, nu, mes manėm, kad mūsų gyvenimas tragedija, ne, mūsų gyvenimas komedija. Irgi čia klasikų citata, kaip jūs žinote, kuo jums ten baigėsi, žinom, va, laukiam antros dalies, bus <coughs> tiesinys, tad kad pažiūrėsim. Taip kad jo, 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 nes kitą atėjom, irgi. Taip, tai va, taip iš... kad linksma nebus, manau, įdomu bus, bet linksma nebus. Uh, žodis yra. įdomu dažniausiai kalbos tai, kontekstai reiškia, o, tai. kad nu, labai blogai arba šudinai, šudinai. Nu, uh, iš. Iš viso, kos sprendžiame, mes taip piliksim prie to suskilusios, kai gebe geldos. Mm. Ir toliau jie mus, na nu, ir ta visuomenė, kuri tai priima, kuri leidžia. Jūs manat, visuomenė leidžia. Bet, Bernardai, jeigu mes liksim prie tos geldos, tai, nu, nu ką reiškia liksim? Neliksim. Reiškia, kad arba mūsų viena pusė integruos ir pavers provinciją, arba kita pusė. Nu taip istorija veikia, žodžiu. Nu. Arba mes būsim... Europos federacijos provincija, tą prasme, nežinau, tu, už kokią atsakingą funkciją, žodžiu, greičiausiai nu, pensioną ar dar ką nors. Taip mes ir būsim, o šitai šviesiausias. Arba, šviesiausia arba sustiprės su imperijos statymo <coughs> darbai, žodžiu. O tai yra šviesiausias scenarius, kuris mūsų. Provincija. Raugina. Taip, Europos, gudi, bet visom prasme, mėla provincija, nes gal tada bent jau kelius sutvarkys. Ja, va, po kokių 20-30 metų? Gal tada? Nes jeigu mes būsim provincija, ar būsim kokiu nors, gal net iš dalies, kurortų, atvykstant iš čia metropolijų gyventojai. Kaip sakė Antropolija. Dėl druskingo laiku, vandens atsigerimo. Jo, vokiečiai gali iš savo, tiesiog kol kas nevažiuoja. Turbūt keliai per prasti, jie nevažiuoja į Lietuvą, nors gali. Gali, pagal iš ligonių kasų apmoka jiems, aš žodžiu, paslaugas Lietuvo, lietuviškose mineralinių menų kurortose. Tai šitas scenarius, tas, kurį aš labai gerai atsimenu, kai Amžinatės Dudonskis dar buvo europarlamentarų, jis vadovauja ten su Auštrevičiu, jiem atrodo, net po kelias. Jie dėstė tą Europos federalizacijos projektą. Nu, va, tas projektas. Ir aš dabar suprantu, kad tada, man atrodo, Andrius mūsų labai piktinus, jeigu aš neklystu, gal reikėtų prieprovis paklausti, bet jau pamilot. Piktinus į tuo, va, tai nu, jam kažkaip atrodė, regis, kad nu, tai labai jau kažkaip prasilenkia su mūsų tautinė vertybė. Pamiliu, nu, nu, bet ta. jis nuvažiavo į Europos parlamentą ir pakeitė nuomonę. Pakeitėjau, jo. Tai Aha. taip, jis normaliai įsisavino žinias, tas visų problemų. Ir, ir jau genderizmas nekelia didelių problemų. Nekelia, nekelia, koks visų problemų. Aš pati, nu tai klausykit. Ką aš ir sakau? Svarbiausia yra... yra gauti gerą grantą, dar be to, va, gal kada man atnuskils, tada iš viso bus pasakym. Va, taip kad šitas scenarijus, kurį darėjai tada, aš manau, čia prieš kiekos, ne prieš 17 metų daugiau dėsti, jis mums dėja, bet ar ne dėja, vienintelis šviesulėlis tunelio gale. Gyverngarys, taigi, tada... yra kita medalio pusė, nu, apartuos dviejų medalių, mm -hmm. kur, pasauliu, dar yra ir trečias kelias. Trečias kelias yra tik tai reikia. Na. Savo plekavičiaus, savo, savo antano žodžio. Jisai labai brangus ir mums jo nepavėš. Tai yra, aš daugiau sakyčiau, šveicarius kelias. Kai tu, bet, nu, tiesiog viską turi, pats iš savęs, esi turtingas, pažangus ir visiems tave reikia. Bet čia ne apie mus dėja, mes šitą šansą savo praleidom, nu kai praleidom, buvom priversti praleisti. Tiesiog mums nepasisekė būti. Žemėlapyje, o tai vietoj kurioje yra istorija. istorija ne maža dalimi, suprantate? Ir jau vienoje. Jo, ir juk armijanams irgi nepasisekė nemažai dalimi. Nu, kaimynų nepasirinks. Čia jau ką daryti. Va taip tiesiog, nutinka gyvenime. Ne? O jiems nuskylo, nes jeigu, jeigu žmonės visur vienodė, suprantat, jie vienodė, tie patys, humoras apjens. Ir, ir Šveicariuje toks pats žmogus gyvena, ir čia. Jo visa fiziologija tokia pati, ir rankos, ir kojas, ir smegenai ten tokie patys. Ir va ten gyvena šitaip, o čia geona taip. Ten raidata, o čia. Kitokia. Tiesiog va, taip susiklostė. Čia negyvena nedartaliečiai kažkoks. Bernardas dabar beveik kolektyvinio charakterio žodžiu sensovės. <laughs> na, <laughs> nu, bet kokie atveju, suprantat, mums tenka rinktis iš kelių blūgybių. Ar, na, ne, nu, mes nebrytai, renkamės kažkokią vieną, jie ne vienos, nes jie rinko Brexitą ir dabar. Na, nu, tai gal jie ieškojo, vad, jie ieškojo, va, vad, į federalizacijos alternatyvas. Sprendat, federalizacijos projektai, žinoma, Atidėtas. Jis atidėtas dėl daugybės priežasčių, tame tarp ir dėl karo, ir dėl to, kad ten yra daugybė kitų problemų, dėl migracijos, dėl tam artimųjų rytų, žodžiu, yra N problemų, kaip visada, ir ta, kaip sakyt, šviesi, na, ta be debesėlio, saulėta, na, istorija pasibaigus kuriam laikui. Gal jį grįžti ir tada mes vėl apie tai pradėsim kalbėti. Būtent dešimtmetis iki 2000-ųjų, o tada, na nu, ir iki mūsų sustojimo, kuria pabaigė nemaždaž dalimi tą epochą, būtent teroristai, žodžiu, na nu, ir paskui kiti dalykai, o dabar karas. Bet kito kelio nėra. Sumanot, koks dalykas, kodėl aš apie federalizaciją? Todėl, kad yra projektas, kurį pasiūlė Putinas. Nu, Matėte, tą projektą, ruskimyrą vadinasi. O ten jo projektas prie ko uh, be prisiliestų ruskį myr, e, virsta į kraują ir mėšlą. Ir kačinkis, gal, jeigu dabar sėdėtų čia šalia mūsų, sakytų, nu vyrai, vyrai nu, nu, baigit, yra ir kitų variantų. Va va, ne, ne kitas, variant, va va, kitas variantas yra breksitas. Breksitas tai yra savęs iškirpimas iš žemės. Nu, čia iš tikrųjų kaip su Münhausenu, kuris pats savęs <laughs> užplaukų išpelkęs, Bet pasirodo mūsų nuostabusis Borisas Neminhausenas. Nivelnio Neminhausenas. Nors plaukai dar tie, matėt, kokie švėlių yra. Bet jis už jų Brito ištemti. Ir bet, vyko tai, kas įvyko. Vėlgi matysim, kas vyks dabar, kai, kai leiboristai perims A. valdžią. O, praėjai ten, galbūt jie bandys kažką padaryti. Jie bandys vienu ar kitu būdu grįžti atgal. Jūs taip galvojate? Be jokios abejonės. Dabar jau apklausos rodo 56 procentai nori. Tiesa, dabar jau. Da, bet jau bus... sunku būtų įsivaizduoti. Suprasti kažką savygo ar baliais, tu taip žodžiu. Ramiai, ramiai, bus Bekdoras, aš manau. Bekdoras, jūs jau. Ne, be, be ne, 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 Kontinentinė Europai patinka jam, ar ne, Britanijos reikia. Ir jos reikėjo visada. Čia visada į pozą stodavo Londonas. Jis visada majvidavo, įvaidindavo, aiškino apie savo išskirtinį vaidmenį pasaulyje. Nu, Terminiai visokie, jo, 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 tai žios, ten, su Amerika, su jo, matai, no, su su in, jo, Indija, e, jo, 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 jo 10 metų bus, nu, mažiau, bet ir pasirodo, kad investicijos kryto tiek, kiek dar nebuvo krytusios niekada po antrojo pasaulinio karo. Yra didžiulės kitos problemos susijusios tame tarpe nu, ir su inflete daugybė problemų. Ne, turi... Kapitalas nutiekėjo beje mažiau negu jie planavo, negu jie galvojo, kad nutiekės kaip ta. Kodėl? Todėl, kad kapitalas puikiai žino, kad greičiausiai atostogis įvyks. Ir jis įvyks, kaip aš manau, tyliai. Tai yra, susitiks, kam reikia ir aš manau, susitikinėja tyliai, ramiai, kažkur tai, manau, žurnalistų. Šolcas su to Kremeriu, ar kaip jį buvo vardžiu, Kremeriu koks tai buvo. Ir aš manau, ten normalios dėrybininkų komandos, kurios to užsima profesionaliai, biurokratų to mokyti nereikia, jie žino, na, ne, juk nepamirškim, Brexito dėrybos tai buvo pakazuha, tai buvo šau. Vienoje pusėje buvo šau, ir kitoje. Čia buvo, tokio žinot, bredo pytos kirybos, ar ne? Nu, ar ten kieno, ten tokios garsus kokios, gal tai Johnny Deepo, nežinau. Nu, ten buvo. Jo, nu, <laughs> va tai... Nu, gal bredo pytos. Tavo šau, man čia ant lovos prišypė. Ne, čia nešuoti, tu, nu, kažkas tokiam stilį. Mes matėm, tas, tu, aš tavi užkanselinsiu. Ne, aš tavi užkanselinsiu. Nu, baigėsi to, ko baigėsi. Daug honoro, daug emocijų. Tačiau, kaip sakant, business as usual. Uh, Vsi uh, se upranta, da praranda veliko babika. O babkės tai yra geriausias motivatorius. Aš manau, dabar jie ieško būdų, kaip užaukti tą karą, bet jie gyvena iliuzijose ir iliuzijų pavadinimas vienas iš tokių svarbiausių iliuzijų, ant, kuriu, ant kuriuos ir parazitoja Putinas kol kas ir jisai laikosi, kad ne, ne, neleiskim Putinui prarasti veidą arba neleiskim Rusijai subirėti, nu kai savo laiku neleiskim subirėti su jėtų sąjungiui. Ir vat, tai neleidžia užbaigti tos istorijos staigiau, greičiau. Nu, Bernardai, bet aš vieną klausimą turiu. Jūs, Hegelis, antropija, Taip. bet ar ta pati antropija negali suveikti Europos Sąjungos mm. tūsime, kontekste Taip. ir įvykti kažkokie, nu, kaip čia buvo pradžioje kalbama, kad būtų naujo, nau, nauji dariniai, nau, naujos formacijos, tengi buvo kalbama, kad nuo, nuo Didžiosios Britanijos iki Ukrainos, mm. per Lenkiją, čia kažkoks blokas naujas, suprask, vos netarpiuris. 3.0 žodžiu. žodžiu. Žodžiu, šia prasme yra toks netikėtas Brexito padarinys. Brexitas tam tikrą prasme procesus Europos Sąjunga pastatė ant pauzes. Pastatė ant pauzes. Ir pastatčius ant pauzes pradėtas stebėti, kas vyksta, kur krypsta. Ar yra solutionas, na, alternatyva tam, kas buvo daroma po karo. Ir kuo toliau, tuo labiau matyt, kad uh, solutionų nėra kad alternatyvos nėra. Uh, ir ta pati Turkija staiga netgi prisiminė, kad irgi nori Europos Sąjungą. Jis stovi Balkanų. Jis tenai tiek metų stovėjo ir... Ja, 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 ja. Nėra skirtumo tarp Bruselio ir Vakarų pasaulio. Vau, nu, nu jisai žaidžia savo žaidimą. Sultonas turi savo žaidimą ant daug kortų, ant daug lentų. Nesukurtum, jis ant lentų šachmatai žaidžiam, simultanas pasitem toks. Vą, simultanas žaidžiamas, suprantat. Jis gabus, gros meisteris. Gali, yra ant šešių, yra ant septynių, kai kuriam šimto lentų žaizdau. Vą, čempionai, tikrai, nu, jis gal netoks. Na, nu, žaidžiam kokius, sakyčiau, septynių. Ten su Amerika, čia su Europo, čia su Iranu, čia su Rusija, ten dar su Ukraina žaidžiam. Nu, atšodžio, jis toks gana gabus šachmatistas. Vą, taip kad jis žaidė savo žaidimą, bet mes Mes net ne apie tai, mes kalbame ir apie Balkanus. Ten Europai priėmė sprendimą transformuotis į dalinai posovietinę tokią struktūrą, kuri akumuliuos visų pirma ne vertybės, bet resursus. Visų pirma, resursai, resursai. Vertybės eina antro planą iš visų. Bet tai čia pagal šitą, tai čia vos ne tada nuo Lisabonos iki, iki, iki Japonijos krantų. Iki Japonijos nebus <laughs> geografinis principas, na, nu, nebent gal Australija kaip Eurovizija priėmė, gal priims irgi kada nors. <laughs> Europos sąjunga <laughs> Australija, Australija irgi turbūt nieko prieš, gal būtų, nežinau, sukiam gūram atšaliuoti, va, bet kokie atveju, ne, nu, jokas jokais, bet uh, ta struktūra, iš viso, ko sprendžiam, kol kas pastatyt ant pauzės, jį laukia savo momento. Procesas judės, jinai pribūti negali. Tiesiog. Europos Sąjunga yra konfederacija. O konfederacija yra iš principo negyvinga struktūra. Ir visos konfederacijos, kurios buvo savo laiku, jos arba subirėjo, arba tapo federacija. Arba integravosi. Arba integravosi. Na, nu, tai ir ją buvo, supranta, ta konfederacija. Šveicarija buvo konfederacija ir kitų ten buvo dar visokių darinių, kurie tiesiog neišliko. Bet um, smėtoja, kad aš manau šiuo atveju vis dėlto. Tas kiegebysnis Putino projektas, jis pasmerktas ir tas ruskiai myra, aš manau, vis dėlto pasaulį nesunaikins. Nors jie ten labai daug visokių klėdesių, uh, ten, ane, pateikė mums apie kalbą, no, bet mes, pat... mes nepamirškim dar vieno dalyko. Tie kiegebystai, kurie savo laiku formavo tą tinklą ir planavo imperijos atkurimą, dabar patys yra ir jų šeimos nariai, didžiulis, ane, na, žmonių skaičius integruoti vakarose. Va, kur visa esmė? Jų vaikučiai mokosi visokiose, uh, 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 su vis Amerikansku, Šveicariui, ten už kelias milijonus per metus. Jų žmonelės apsipirkinėja, uh, apsipirkinėja, mėly mano, jūs nusiraminkite, jos ju, apsipirkinėja ir Milane, ir kitur. Gal Paryžiai neapsipirkinėja dėl blakin, nežinau. Bet apsipirkinėja, čia nereikia įsivaizduoti, kad tos kelios žlumbenčios kvaišos ten, na, kurios... Tik tokia ten na, dažnai rodomas, va, pažiūrėkite, aha, kaip sankcijos veikia išpyrė. Čia yra, na, nu, tiesiog, tiesiog keli epizodai. O bendrai imant ir kurortai pilni tų uh, nustabių turistų. Ir parduotuvėse ten vaikšto, ir netgi kol kas iš viso ko sprendžiant iš jų automobilio, nelabai ten konfiskuoja, nes daugybė nuotraukų deda, kur važinėjo su ruškais numeriais tenais Vakarų Europą ir, ir kažkaip važinėjo. Nu, Vokietijai buvo pora istorijų, mes matėme. Na, nu, tai prasme, juk esmė kokia, jie nesuinteresuoti tame puikio projekte. Iš viso ko sprendžiant čia yra grupės paranoikų, kurie... Vodai vienaliai, jeigu taip žiūrint toliau, tai kokiu projektu kas yra suinteresuoti, tai jo. vos net tada... Leopoldo projektas, suinterestuomas būtų Leopoldo projektas. Tai tas Leopoldo projektas, arba jį dar kitaip vadina, Korejos projektas, dar Korejiškas projektas. Jis dėja ar ne, bet turi šansų, kad bus padalinta ir paskui, kaip ten sako, po kažkiek dešimčių metų arba išakas, arba padišakas nudvės, nu dviesa. Na, o ten žinot, tai istorija apie Hadžanas Radiną, žinot, pasakom istoriją. Nu, atėjo šakas ir sako, Nu, girdėjau pas tavęs tebulingas asilas, jo sako, tai ką jis moka, nu tą, na, o kalbėti jis moka, gerai aš išmokysiu kalbėti. O, gerai, išmokyk, bet jeigu tu neišmokysi, aš tavo galvo nukirsiu. Gerai, aš išmokysiu, va, net termino, bet termino mokysiu. Na, nu, ir kada nors po 25 metų, arba išakas, nu dviejas, arba pati šakas, su kuriuo tu susiginčiau, net dėl to, kad išmokysi jį kalbėti. <laughs> va, taip, kad čia irgi lygiai ta pati istorija. Sudaromas kažkoks nors surums, tiesiog, na, kažkokias teritorijos tarsi atkirtumas, greičiausiai eina kalba apie kryimą, turbūt aš nežinau. Ir laukiam, kol. kol Nudvės Putinas ne, ir jo tas visas paranojiko. Na, bet men, mes suprantame, kad Putinas yra viena problema, bet yra Putinizmas. Bavava, o čia yra. Kuriam va, gali būti Putinas? Nes uh, vieną antrininką pakeisti, kitas. Tai ta kitas antrininkas gali būti. Tai kitas antrininkas gali būti. Ir. Na, nu, įsivaizduokite, ar ne, juk. Vat, žiūrėkit situaciją. Vad dabar, vad 44 metų, ja? Štaufenbergas susprogdina Hitlerį. Bunkeriai. Na, nu, ten, bam, taip? Mhm. Valkyrija. Ta, Jau, savo sprogdinimu. Kas vyksta? Nutraukiamas karas. Štaufenbergas su savo esėninkais nacistais sudaro, o, žodžiu, palebas, kapituliuoja, tam jo, iš, išveda armijas. Mm, ir nacistai pradeda savo denacifikaciją, pradeda savo reformas. Na, no. mm. na, no. Trečio reiko vėliavą nuleidžia, kuriam laikui, ja. ne? Nu. Ir kaip? Mm, scenarius, nu va. Taip, kad nežinau, nežinau, vat, kaip su ta tabakirka čia ir kaip su to putinizmu. Čia ne viskas, <laughs> viskas taip vienareikšmiškai gaunas. Nes putinizmas pats iš savęs, kaip nacizmas, o tai yra, nežinau, kokia ir kitokia nacizmo forma. Ji arba, arba, tu arba tą blakę pritrėkščiai, ne ta prasme, vad Putina, bet Putinizmas. Arba ku, kur tas batas, kuris galėtų pritrėkti, mes jau labai matom. Vad būtent, vad būtent todėl mm, uh, prognozuoti kažką ir numatyti uh, kažkokį scenarių sudėtinga. Uh, Koriekiškas scenarius, jis numato būtent tai, kad uh, nu, uh, kažkas vis tik pakeičia Putiną, Ir kažkokią imitaciją deputinizacijos padaro greičiausiai. Ir šis, ko sprendžiant, norinčių ten yra, būtų elito tarpe. Ten tų visiškų bepročių palaikymas nėra didelis, bet, na, nu, juk mes matom, beje, ten sociologinė tai skelbia. Ten yra ofciomas toks, žinot, tokia nuomonė apklausa, tokia tarnyba. Ir ji. Oficialiai, varnia, o į beje, su administracija Putino turi labai glaudų ryšį, kad karo partija palaikymą turi 12 procentų. Rusija 12 procentų. Antikarinė partija, taikos partija, nu ten, nežinau, ten, to, kur Ukraina palaiko, 16 procentų. O visi likusieji šiaip žiūri ir laukia. Vą, suprantat, kokia situacija. Taip, kad ten tiekintamųjų, kad padaryti kažkokią vienareikšmį išvadą ir, va šitaip, na, va taip, ir viskas bus gerai. Geriausias scena, geriausia scenarius, Abramsai, kaip tas sakė, Abramsai prie mauzulėjus. O jau, taip. Sakyčiau, jau čia geriausias scenarius, o, okupacija. Tačiau čia ne tai, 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 politinė fantastika. Tai politinė fantastika, bet mes dar net kokį fantastiką matėm. Uh, tai galėtų, kaip sakyt, uh, prie to priartinti pilietinis karas Rusijoje, kuris gali kilti. Ir tai nėra tokia didelė fantastika. Turint omenyje. Pilietiniam karui turi būti piliečiai. <coughs> tai turi būti, na, nu, piliečiai, arba sakykime, pavyzdžiui, kokie nors džigitai. Rimti vyrai, kurie Um, savo lyderį. Ja. Ja, ja, ja. Tai prakja mafijinis karas. Tai mafiniai, nu gali pavadinį mafijum. Žodžiu, toks Metafos scenarius. Nu, jo, toks toki hibridė revoliucija per bukšelį mafinis karas. į kuri vienai par kitaip, aš manau, įsijungs pirmiausia, jeigu tai prasidėjęs, į Kiniją greičiausiai įsijungs, siekdama apginti savo bendrapiliečius, kurių, kaip žinia, tolimuosios rytuose, ten prie, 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 prie to visų upių ir tų visų salų. Ten jau dauguma. Knypžda. Knypžda. Jo, vat šitas scenarijus įmanomas, bet vėlgi, mes, sakau, įvertinę, pavyzdžiui, tokį surprizą, kaip prigožino maištas, suprantam, įmanoma beveik viskas. Prigožinas nepasėmė valdžios per uh, rankos susimais, jis tiesiog nepriaugo. Kaip ten pasakė, uh, naujam carui Rusija subrendo, bet dar ir caras nesubrendo naujas saras, niekaip nesubręsta. Bet aš manau, tas saras bus vis tik jau Maskvos saras. Ir tai galbūt ir nėra jau taip baisu. Jeigu, pavyzdžiui, iš tikrųjų tą antropiją palies Rusija tiek, kad dalis tų teritorijų net įteks kiniai, kažkas grįž galbūt suomiai, nu taip, grubiai. Na, Kaukazas, žinoma, pasitraukė, ten visi tie vargšai šiaurės na, regionai. Uh, su dėimantais, taip, na, jis pats supranta, kad nu, kas norės atiduoti uh, tokias provincijas. Žinoma, dar? kad nenorės, bet ar galės išlaikyti, va, kur klausimas. Ir, ir ką jie padarys? ką jie galės padaryti. Čia vėlgi, kaip ir sakiau, Rusija. Bet tai ekonomika, Rusija pertvarko į karo ekonomiką. Vadinasi, ah, jie ruošiasi ilgai vatalijai. Ah, jie ruošiasi, kaip minėjau, dviem metam, jie laukia Trumpo, laukia kitų dalykų. Na, nu, čia irgi mitologija. Vėlgi, mitologija. Na, nu, Rusija juk neturi, va, va čia jos yra didžioji problema, nėra ideologijos, yra mitologija. Yra stalnyzmo mitologija, yra trampysmo mitologija, putinizmo mitologija su savo ritualais. Ir, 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 ir jį, kaip ir dera mitologija, yra absoliučiai falšyva. Visiškai falšyva, niekas ją ir realiai ten labai netiki. Mes matėm tuos mitingus visokius, kur ten tas jaunimas dainuoja kreivai, šleivai su šušnapso buteliu rankui. Na, nu, ten jokio entuzijazmo realiaus nėra. Ten yra kažkiek bapkio ir kažkokie bonusai. Va, ir daugiau nieko. Ta prasme, nu, situacija, matot, tai yra tiesiog... Jo, akise, nu, nu, tai kompostas. Tai yra viskas jau perpūvę, viskas maišosi ir kažkiek iš to komposto vadar išlindusiu tų senų, na, vad imperiniu kažkokiu durtuvu šalia esančiom, tai ne, nu, valstybėm, nu, daro didelę žalą. Na, Bernarai, jūs, vad, čia galima sakyti, prieštaraujate kažkurią prasme savo. Vieną vertus sakote, kad, sau, vertu sakot, kad mm. yra struktūros, kurios viską pakankamai dar gerai sugeba. Kita vertus sakote, mm. yra kompostas. Buvo, tai... buvo, buvo, buvo struktūros. Iš tai šių metų net ir struktūros, jūs manėte, kad tos struktūros buvo pakankamai gajos ir stiprios, A, jos aš sakyčiau buvo. Dar mera jau bando iškviesti. Aha, jo, jo. Tai V3. <laughs> jo, čia, ne, ne tai V3 žmonės, aš tai labai trumpai. Tada kaveri... mes iš tai iškirsim. Jo, jo, paskui gerai. Mhm. Va, žodžiu, suprantat, su tom struktūrom, jo, irgi mes neturime pamiršti laiko dimensius. Mhm. Kai mes kalbame apie situaciją, pavyzdžiui, iki 1991 metų yra viena istorija, paskui tarp 1991 ir aš sakyčiau, 2004 yra antra istorija, paskui laikotarpis nuo kažkur tai, na, nu, sakėjim, taip, nu, 2007 jau, nu, no, menšino, ja. a, jo, iki 2014 dar viena istorija ir, ir paskui dar kita istorija. Viskas yra gerokai sudimęs, taip, kartais negalistingai supaprastinam ir tiesiog kai ką pamirštam įvertinti ir įvardinti kad juk viskas kinta, viskas permastoma ir tie patys keibystai, kurie buvo savo laiku, ne, tose struktūrose, tiesaniai, tam, mes jau netie, ne, kaip sakė tas jūrojas. Na, nu, ten dabar jau jo, tikrai įstatė, ne, ne, kebrai. Pavava, ir jie su kitokiu mąstymu, jie su kitokiais prioritetais, ir jie galbūt netgi, tie tai labiau buvo net aš skaičiu idėjiniai, tam tikrą prasme, nu, imperialistai, ten, vanta, gal dar Jis skaitė ten kokių tekstų, Dostojevskio ir kitų. Tiesa žino, o paskui ateina kitos kartos ir taip jos tose struktūros vienaip ar taip, arba filiuotos ir veikia ir įtraukia ir, ir turi savo kažkokiu, ne, ten reikalų. Ir kai kurios tiesiog, arba kai kurios dalys, nu, atpamenate, Ana Čiapmaną, na, o tai istorija, o tai mėgantis agentai, kurie buvo Amerikoje, nu, kurie susėmė Aurumui mhm. paskui, jie iki šios užsėmė profanaciją. Tiesiog imi, veiklos imitacija. Jie nieko nedarė. Rašė ataskaitas, gaudavo bapkės ir gyveno savo kaip amerikonai. Ir nieko nedarė. Nei ten verbavo kažką, nei ten kažkokias operacijas. Viskas buvo popieriuje. Suprantu, tai buvo ypa, panašus agentų tinklas buvo ir Ukrainoje, kai jie sakė, kad duona ir druska pasitiekė. Pinigai pavokti, o pinigai pavokti, va, apie ką mes ir kalbam. E, ta, ta struktūra laikui bėgant, kaip skau, atvirsta tokiu kompostu, vat, viskas ten persimaišo ir supūna ir, ir aišku, transformuojasi tokiu būdu. Ne, ta efektyvumas viso to gerokai krenta, nes jeigu ta struktūra nedaug dėbė būtų bent jau kokiu nors ten, nežinau, 80-ų metų lygio. Na, tam, nu, bent jau to laikmečio, kai jie ten pabandė pakariauti Afganistanę. Aš manau, būtų kita istorija. Nors, aišku, reikia įvertinti ir tą dalyką, kad, na, nu, ukrainiečiai ir Ukraina, tai būtent tame karinėme pramonės komplekse užėmė, na, nu, labai svarbią vietą. Aviacija, raketų technologija. Nu, ne Afganistanas. Uh, jo, na, nu, ta prasme, be, be, be Ukrainos Afganistanų nebūtų buvę tokiam pavydalė, kaip jie ten buvo dešimt metų ir ten fakškyvė dėgiu ir savo tvarką, jie ten okupavo Afganistaną, realiai. Afganistaną okupavo, tenkia 400 tūkstančių, pastatė savo žmogų ir džubulą ir visą kitą. Vat, ta prasme, jiems pavyko. Na, nu, čia buvo paskutinė ta, ne, gulbės gėsmė Sovietų sąjungos ir jie po to visiškai sužlugo. Jie tai tiesiog, vad būtent, tame jie nu, užsienkė galutinai. Na, nu, kai kas sakė, nu, dviesi anksčiau, bet, na, nu, bandė pasipakuvulsius to, kad, tu, pusmiltai kokios konvulsius, ne? Vat, ir kiek jie ten atnešė skausmą ir bėdų iki šiol ten sreibė. Taip kad jeigu būtų, o taip tada jo, bet... Taip nėra. Ir aišku, mes matome, kad nu, pasprings, žinoma, Ukrainai Putino režimas ir, ir, ir kaip gibistai, kaip ir tada tie, kas lygiai buvo pakankamai žvalgus ir dabar yra pakankamai žvalgus. Tik tai, kiek aš suprantu, čia laukiu. Jie, manau, būtų truputį atsitiesę, jeigu prigožas vis tiek būtų nesikimas kuos. O tada jie, aš manau, būtų įjungę kokią nors ten esu aukštesnė pavara. Ir tada galbūt prasidėtų kažkoks procesas, vada, deputinizacijos. Na, nu, čia aristovičius, vada, ta ugo dėdemystė. Ypač būtent tą dieną, kaip viskas vyko. O paskui jis taip nusiminė, taip suprantatys ilgesingai... Tero dabar savo rinkimais užsiminėjęs. Jo, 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 o tada jis taip labai... Jis jau beveik vedė dėrybą su priguošinu. Jūs tai, aš taip man sudarytas įspūdis, jau beveik ir atvelnės durnius. A. Ne, tapo, tai aišku durmis, absoliučiai durmis. Buvo aišku, kad kai sustoja tau viskas. Ir, ir tave, ir tavo visus artimuosius, ir tuos visus tavo bendražygius. Op, lėktuvai, įskirdy, lėktuvai, kai... Kilo, leidžiasi. Žinau, ten yra tai, Afrikoje dar keli likimo nuroda, nukrito ten. Tai. Žodžiu, taip kad čia prasme Putinas sprendžia... Suprantat, Putinas yra kvintesencija tų visų metodų, tos, čia tokia netgi, sakyčiau, jų galutinai suvulgarinta versija to, apie ką mes kalbam, kai kalbame apie KGB savo laikus Sovietų sąjungui, kai dar tenai tą gebėją laikė komunistų partija ir laikė, žinoma, vidaus reikalai. Vidaus reikalai ten atsveria, o čia jie tapo va, tuo, kuo galėjo tapti ir anksčiau, jeigu jį niekas nebūtų ne, ne, ne laikęs kažkokiuose bent jau minimaliuose rėmose. Ir va, kvintistencija to visko pasiekė va tokį pogeijų, kai net ir Pati aukščiausią postą, paėmė, kaip mes sakėm, kai gybystas. Nuor... Šūdinas kalas, kaip sakė. Taip, šūdinas kalas arba noruka, kaip sako, na, vienas iš jo bendražygių buvusių. Taip, noruka, blėдна moli, tam, bliskiuoji tamta kandys, jo, vos ne paskaplakė. <laughs> Blyškiuoji kandys. Tad bliskiuoju, ką, ne, bet tai yra logiška, juk kaip ir savo laikus Romos imperija buvo. Pradžioje Romulas, O paskutinis imperatorius Romulas Augustolas, irgi, Rom, irgi Romulas, bet ne tas Romulas, suprantat? Vad, jie jau visiškai ne tas. Maž vaikis, ten tiesiog buvo, kurį barbarai paskerdė, nu va, bet aišku, sumaištys buvo dar ta. Tai čia viskas logiška, viskas suprantama ir visiškai suprantama, kodėl būtent tokio tipo veikėjas pateko. Be beje, dabar vis daugiau ir daugiau viešinama domenų apie tai, na, nu, kaip Putinas bendrauja, kokia jo yra ta nu, bendraimo kultūra, dėrybų kultūra, kai kurie jau politikai, net ir nu, vakarų, ir ten, nu, kaip ten buvę posuvietiniai politikai, tu ir į tu Europoje, man atrodo, pasipasakoja. Pasipasakoja ir neti Pugačiovas tas pabėgęs oligarkas, jau yra ir kitų uh, spikerių, kurie pasakoja apie tai, uh, koks yra Putinas ir kaip jis bendrauja. Nu tai jis bendrauja uh, kriminalius lengvų. Tiesiog pasikriminalis lengvas, kas antro žodis necenzūrinis ir atitinkama jo tokia, nu, sakykime, taip laikysena. Jis, kiek įgibistas bandytas, nu, toks, nu, kaip ten sakė, tas španionkas, nu, bet, nu, išpana, ne, ne, jis pe, išaugo iš to španos, to uh, urkos ligmens. Aukščiau, aukščiau dabar dėja, jis jau, kaip sakyti, gavo svorio, dėka tam tikruo, na. Tokių pasikeitimų. Taip, kad jo, šiuo prasme, tai yra absoliučiai logiška ir suprantama, tai yra nu, pasiekti tai aukščiausią išsigimui laipsnį. Tačiau, žinoma, dėl to ukriniečiam niti truputį nelengviau. Kadangi ant vermelio nesutariam, bet, bet visą tai yra faina, žodžiu. Nes, suprantate, ta gebių istorija, ji yra globaliai, vienai par kitaip. Ir Putinas, aš manau, vainikuoja ją vienai par kitaip. Tu žiūri, kaip nori. Jis yra, koks jis ten bebūtų, kiekvienas sako, iš viso ten. Net neiginys, ten koks skirtumas. Tai čia niekam nerūpi. Putinizmas yra vat, esmė. Tai vat, vat, jis yra viso to vienai par kitaip aukščiausias taškas. Taip, kad mūsų tie visi reikalai, visokios struktūros, jos čia yra daugiau fonas, jos daugiau yra lokalūs dalykai ir iš visokios sprendžiant, ačiū Dievui, aktualizuotis jie neturi jokių galimybių, dar noro. Ką aš turiu omenyje? Aš turiu omenyje scenarijų. Visiškai realu, kad buvo ir kitas scenarius, ne Ukrainos, o buvo Baltijos valstybių scenarius, kaip jie ten, smanat, jie gražino į retoriką, tą kalbą, pagal Baltijas, pribaltika čia reikia tą supratimą. Bet dar viskas buvo išėjęs, šios lengvo. Buvo, buvo ir apie tai beje, irgi čia kalbėjo vienas politechnologas, kuris rašė Putinių kalbas, kaip tas, na, nu, jis dažnai dabar streimuose dalyvauja. Na, nu, jis rašė Putinių kalbas, jis. Ne tik jau to, visi, kurie esu. Jo, žinoma, jis toks ir kiečiukas išvaizdos vaikinas. Na, va, nu, bet kokiu atveju, jo, jis tikrai situaciją žinojo, jis šalia Glebo Pavlovskio dirbo tada, nu, va, tam laiko, tai tuo laikotarpiu ten buvo visai, visai kitą retoriką ir visai netgi kitą stilistiką ir, na, nu, leksiką. O po to kažkur tai taip turbūt plus minus po dešimtų, ypač keturioktų metų grįžo. Ta visa pribalti ga grižom. Ir, na, nu, aišku, gali sakyti, kiek norit, kad ten tie visi soloviai, tai yra samokslo teorijų kuriai, bet ne tik jisai, bet ir visai kitų, na, nu, ir, ir, ir ten, kurie buvo kažkada Putino aplinkoje, ir Khodorkovskio aplinkoje žmonės, ten, kurie ten irgi turi, kaip jie patys sako, dabar gyvena Izraelyje, ten turi ryšių aplinkoje, kad tai buvo tas scenarius, kad pabandyti išjudinti. Na, nu, jie pabandyti savęs septintaisiais metais išjudinti, tada, kai buvo bronzinio karo istorija. Ir greitai išjungė paskui ten, kai tada, matot, dar bušas buvo, jo, tada ten buvo ten, pokalbis rimtas ir užišo. Beje, bušas išgelbėjo iš visokos sprendimo ir, ir bylys. Nes būtų nuėjęs iki bylysio tada ir tada tiesiog kažkas ten įvyko, ar ten laivyną atvėrė, ar ten greitai, greitai, greitai juodai. Na, nu, ten buvo, kam įdomu, pasidomėkit, ten įvykiai labai greitai ir tuliausiai, bet, o po to, jo, ta, jie nusprendė grįžti prie namų darbų ir pasidėti prie žemėlapio. Ir paskui mes tą žemėlą apie net vienoj propagandinį istoriją matėm, na, laidoj, na, nu, laidoj, kur ten bražė sąrimo salą, ten, per kiek jie valandų jie užims, kaip čia įvesnė skrydimo zoną, kaip čia suvalko koridorių jie tenais per, na, nu, ir kaip Lukashenka paskui. Ne, nu, bet jie matyti, su, supranta, kad, na, nu, aš taip įsiduoju, kad turim mm -hmm. suprast, kad tie agentai, kurie buvo infiltruoti Ukrainoje, tasme, jeigu jie, na, nu, nesugebėjo, kaip mm -hmm. sakoma, atlikti darbo. Tai tie, kurie buvo infiltruoti Europos Sąjungoje, nu, tai jiem tikrai tas ramesnis gyvenimas ir arčiau, žodžiu, ir jie. Manau, Ukrainos scenarium Putinas labiau tikėjo, todėl, kad jis ten 5 ar kiek milijardų buvo sukišęs ir jam tai atrodė mažiau pavojinga. Nu vis dėlto, o NATO, tai sekantis etapas, galbūt, nu jis juk pagalvojo, kad prie Rumunijos sienos atsidurs pusą savaitę, nu ar po dviejų, kiek ten buvo? 20... Ar 28 dienas? Maksimum, maksimum. Ir stovi prie Rumunijos sienų. Rusijos tankai, jie ten taip planavo. Kaip ten Lukašenka sakė, karas netruks net trijų dienų, o tą Simanian tikant tokius pakelsim. Jo, Gazmano koncertas ten. Paminot, ten. 9.00 ankšta. Paskui ten dešimtą ukrainų užpolimas, keturioliktą pietus, paskui paradas, salūtas ir paskui kas man... Va, va, va. Jie, jie pagalvojo, kad nu, įvernus visus resursus. O Putinas juk skaičiuoja pinigus. Jis juk buvo ant Babkių, visada ir Leningradė, kai, na, nu, Petersburgė, tada prie Sopčiako. Jis su mafija tada reikalus sprendė. Jis buvo pastatytas ant tų naktinių mafinių reikalų visų. Va, jis buvo toks fikseris, savotiškas. Na nu, ir jis apie Babkių galvojo, nu tiek sukišau Babkių, rūpus Miltai, nu tikrai tenti agentai, dar Wagnerio tie visi buvo pasiūsti, kad šis scenarius jam atsiprašė atrodė gerokai, kaip sakyt, na, nu, gyvybingesnis. O po to jau tada ir prie tų pribaltų, o ne ateisimų. O tada mes juos spūstelėsim, o tada tuos, ką reikia, pakelsim. Aš va, visada apie tai va, pagalvoju, o ką jie čia galėtų pakeltą, na, išsakos sprendim tikrai nepalėtis. Ne, tai čia yra tai niekinis veikėjas. Absoliučiai. Be jokios Absolutai. realios galios. Ir ne tie, kur būtume vieningi. Išlaikų. Ir ne tai, ir ne celofanai. Ir, ir tikrai ne, ne celofanai. Uh, bet uh, aš bijau, kad kažkas yra. Kažkas yra, apie ką mes net galbūt nepagalvojom. Nu, Nu negali būti kitaip. Suprantat, čia visada tiesiog kaip kokiam skrusdelinė, kaip žinai, agentų. Visada. Ir prahoj savo laiku, ir kitur, ir rytų Europai. Na, nu, taigi, Bernardai, visą tai yra apie tai, apie ką mes pradėjom kalbą, žodžiu. Tai buvo tie, kurie, at, tie, kurie a, atrodo, žodžiu. atrodo, žodžiu, labiausiai neįtikėti iš pirmo žvilgsnio. Taip, ir jas taiga, bet taip ir buvo istorijoje nekart. Ir tai buvo istorijoje ne kartą, kai labiausiai, na, nu, kaip sakyt, mažiausiai tikėtini personažai, tam tikri patriotai, ten visokiose istorijose, ir karų, ir ten, ten Napoleonmečio, pasirodė išdavikais, pasirodė agentais. Įsivaizduokit, pasirodė... koks tai būtų epizodas, jeigu mes su Bernaru Džekdanielsu gertume, iki ko mes čia daitumėm vienoje epizode. <laughs> na, nu, bet juk istorija, vienai par kitaip, jį to ir mus moko, kad tu nesistebėjai. Nesistebėjai. Nes pats netikščiausias scenarius kartais visiškai yra realus. Ir mes tokių pavyzdžių matėm. Ar ne? Čia Cezaris buvo pirmas ištaręs žodžiu, o ir tu brūtai, ir tu brūtai niekščia. Sūnus mano. Ir jis mėgai mane nugarą, Udurtuvo, o koks Cezaris buvo, ne, Frantas vaikščiojo ten su savo tunika, po senatai įsivaizduoja, kad jį visi myli, ir su badė. Taip kad ir mūsų kartais, man atrodo, herojai politiniai, jie vaikšto kaip Frantai ir nesusimasto, kaip sakint, va, ne, kad, kaip ten sakė Hanibalas, gyveni savo ramiai, gurkšnoji ten savo šardonie. O jau tuo metu, žiūrėk, kažkas tau, tau duobė kasą. Varna, nu aš va, jį taip, manau, tikrai tik... yra tų, kurie čia iškastų duobę ir iškastų, oho, kokiu giliu. Taip, kad čia nereikia galvoti, kad tai neįmanoma. Pirmąjį, aš bandau jūs sulaikyti, nesakykit, kas tokie žmonės. Ne, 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 aš jau pats nežinau. Aš jau pats nežinau, kadangi čia būtų insightas ant milijono, na, kad mes galėtume sakyti, va, va šitas yra kirmelė, išdavikas niekšas. Ne, bet va. čia. Vienas yra nežaidėjas, tas mes čia nu turi būti. Ne, čia turi būti ir yra, aš manau. Ta. Yra. Tik tai noriu įsitikėti, kad jie visi degradavė taip, kaip. Tai visi buvo ir Amerikoje, na, tas visas tinklas tos pačios Čapman, kad jie tiesiog užsima profanaciją, įsisavina babkes ir, ir nieko nedaro. Nu, ir Ukraina ten, va, va ir panašiai. Na, jiems, aišku, ukriniečiams turiu menį, tai labai padėjo korupcija, tai yra jiems didelis pagalbininkas. Pabaigėm tuo epizodą, kad korupcija išgelbėjo pasaulio dalimi. Šioje vietoje jo korupcija išgelbėjo. Ukraina, bet, nu, įsivaizduokite tada, į kokį lygį mes prieimį, kokį pelių, kad mūsų turi gelbėti korupcija. Ar, na, nu, jie dažnai gelbėjo, beje, įvairių karinių konfliktų metu, kai kažkur tai kažkokias sandėliai buvo išvokti, kažkas šovinių neatvežė ir taip toliau ir panašiai. Čia irgi, kaip sakyt, istorija <laughs> besikartojanti. Iš karo į karą, čia dėme mano, gali iki 30 metų karo nukeliauti, 17 amžiaus, kai ten kas būtų. Dar darai, tai matau jau, kadangi dabar judum link <laughs> 30 metų. Karo, mūsų... Aš vis laukiu tokios nu, vat, temos, kuri konceptualiai susišauktų su nu, kažkokia vat, aktualijos daugiau, bet nu. Mes tiesiog bus mūsų aktualios, tai yra tokios liūdnos kol kas. Taip. Ir, ir, ir šita dvidešimties komunistų istorija vat, nu, mane privertė pamastyti, kad gal padarom apie, apie rimtesnę temą KGB. Ir vat, nu, padarėm. Manau, kad praturtėjot pasižiūrėję. Čia daugiau toks sakau, vat, jis ne istorinis, bet toks daug antropologinis. Ir mane visada domina ta psichologinė daugiau pusė. Vat tų žmonių na, vat, veiklos ir visa kita motyvai. Aš manau, tame yra esmė. Psichologizmas vis tik nu, kažkiek tai palėtėm. Va. Gerai, tai dėkui Bernarui. Dėkui. Dėkui visiems, kurie žiūri TVM ir ką. Iki kitų kartų. Iki.